Bet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Battery Juiced. Sultingas energijos užtaisas. Battery. Reach for more. Hammerite Ultima. Hammerite.lt. Oi, labas rytas, 12 valandą dienos, bet dar ražomės. Skrėjo kamuolys, įskrėjo, kol palaukėm visos vinietės, kol prasisuka, tai galėtume padaryti tokį video, ne, ką veikiam, kol sukasi vinietės. Būtų turbūt žiūrimiausias skrėjančio kamuolio epizodas. Tai gerai, Marius Bagdonas su mumis. Ko tu viršė? Mėgstu aš tave paliest labai, nu. Tikras, tikras, nes kartais būna ir netikras. Žinokit, žmonės, holograminis kartais. Koks jis minkštas, va. Nors, bliau, ne, kaulų daugiau negu pas mane. Su neriebalo dar yra šiek tiek. Aš Aurimas Tamulionis, 15 min žurnalistai mes ir Karolis Dudėnas, Gautrys komentatorius, tinklaraščio 11 bendraautorius ir parduotuvės One Life, va, su gražiais marškinukais, gražiausiai iš mūsų apsirengęs, taip, atstovas. Prisidėjęs visko šalia savęs, šalta. Jo, iš tikrųjų skaitam, kas šita didžiulė dėžė ir čia yra šalta frapė arba ta kava, ne? Jeigu gerai supratom, jo, ir dar sausainiai, čia yra reikalų gerų, tai primenam, kad onelife.lt parduotuvė internetinė mus remia, ten galite rasti visokių akcijų, užtaikyti gerų ir papildomai prie to įvedę kodą skrėja kamuolys, bet tarpelių jokių, be nieko, gausit dar papildomai 10% nuolaidą. Tai ir arbatų galit, ir, vat, ir šaltų kavų, ir prieskonių vytaro legendinių, tai ir matau ir koncentrato spangolių, tai šitą jau įteiksim tam, kuris šiandien labiausiai spangs. Žodžiu, tai tiek turbūt taip pradėjom. Na, ką nuveikėt per savaitę? Iš tiesų, beveik nieko. Realiai, kai dabar ir to futbolo mažai. Nu, turbūt tas įdomiausia, tai aišku, apsilankiau LFF stadione po tam tikros pauzės. Mm-hmm. Pasižiūrėjau rungtynės Vilniaus Žalgirio Europoje, tai smagu buvo sugrįžt, kažkaip geras oras, pilnas stadionas, kaip visada tos pačios ilgos eilės prie skonio slėnio palapinių, ten tokios, kur nevilioja tenais juose stovėt labai ilgai, nu, bet čia jau neišvengiama, bet šiaip smagiai labai buvo gera, va, tai visai sugrįžt, ypatingai kitas stadionas pilnas ir kai pietų ketvirta taip susirenka gausiai su tais pačiais savo dudomtom, mhm. Tai užkuria tikrai gerą vakarėlį, tai čia turbūt įdomiausia iš tiesų, ką pavyko nuveikti. Oras geras buvo. Jo, oras puikus buvo. Mariau, tu irgi buvai ir išnarpliai ten tą naują kūrinį aprašiai sukurtą. Paruošę. Ne, nu, kaip čia, choreografinį sprendimą. Tai. Mm-hmm. Domi šiaip labai mane. Labai fainiai, kad kiekvienais metais paruošė kažką naujo ir tada ta jau ta europiniam laukia, kas jau bus šiemet. Mm-hmm. Su muzika, žinai, man visada patinka tokie dalykai, tai smagu, praėjusiais metais irgi buvo su muzika, dabar neatsimenu, koks ten tas choreografinis sprendimas šiemet irgi su Offspringu Amerikana viršeliu buvo padarytas gražu, jo, gražu, daug darbo įdėta šiaip. Nu, aš įsivaizduoju, kiek kiekvieną, prieš kiekvieną Europą tiek jie renkasi kažkur tu daro, paaiso, pagalvoju, kiek aš irgi. Kiek tas valandų. Ir tu jį parodai. Viskas. Ten, žinai, vieną kartą, ne? Kiek minutėm, sakykime, jo, ten ir darba, koks nors ten, nežinau, Bagdonas tai pastebi, parašo, tai gal žmonėm irgi smagu, žinai, kad nu, kažkas atkreipė dėmesį, jo, tai bendrai, tai nu, tikrai, tai įsivaizduoju, ten 5 minučių. Epizodas ir toks, nu, ir viskas, ir tu jų nerodysi antrą kartą, nerodysi trečią kartą, žinai, tai šitas man irgi taip truputėlį vis atkreipiu dėmesį. Nu, aš tikiuosi, kad pats procesas darymo yra turbūt, žmonėms fainas, smagiai leidžia laiką su bičiuliais, turbūt prasmingai, tai va tas. Jo, ir tai kainuoja, žinai, ir medžiagos, ir priemonės, buvau su dukra dažų parduotuviai, tai, žinai, ir tau tikrai reikia šitiek skirtingų spalvų, gal išteks, žinai, nespalvota? Dažu nepalto pigesnės, kokias spalvas, žinai. Tai va, o dar aš buvaugi Helsinkį nuvykęs pažiūrėt to. Veliulio reido, jo, labai solidus pasirodymas, sakyčiau, iš panevėžiečių, man labai patiko, aš netikėjau, kad taip galvojau, kančios bus daugiau, bet šiaip
labai solidžiai, tvarkingai sužaidė rungtynes, pelnytai išėjo į kitą etapą, manau, pakalbėsime laidos metu daugiau apie tai. Ir tikrai, nu, labai smagu, kai tos tokios nuotaikos, žinai, jeigu būtų pralaimėjimas, ypatingai dar tos bilietus buvau nusipirkęs netgi prieš pirmasis rungtynes, tai šiaip, kadangi Helsinkė nebuvau buvęs taip ilgesniam laikui, tai galvoju, tai bus bent proga, jeigu ir Panevėžiui nenusiseks tas pirmasis susitikimas, tai bus bent proga, kad taip Helsinkį pažint labiau. Bet kai tai puikiai pavyko pirmosios rungtynės, tai viskas buvo, nu, taip, su dar tokiu didesniu adrenalinu ir didesniu noru viskas ir labai patiko. Ir po rungtynių, kai visų nuotaiko, žinai, geros, kai rezultatas geras, visi tikrai smagiai bendrauja ir su Karoliu kitą dieną dar taip truputėlį pasivaikščiom po miestą, tai šiaip pažiūrė alaus kainas, jau taip kažkaip buvo atpratęs nuo viso to, tokio, kad kažkur išvažiuoji į Europą ar į kažkokią kitą šalį ir kad tave ten, nu, stebintų, nežinau, kainos tau taip rauktų nosį, sakykim taip. Tai Helsinkis yra tas miestas, kur, nu, dar vis tos kainos taip atrodo raukia nosį ir aš neprisimenu, kad kitas, kuris nors miestas man taip tokia nuostaba keltų, kaip čia, nemalonė, sakykim, ten Tokijus koks nors net ten nesijausdavo tos kainos tokios, žinai, didelės. Čia Helsinkis dar toks pakankamai tas kainų rėžius yra aukštas visame kame, tai va truputėlį nustebino, nes tikrai buvau atpratęs nuo visų tų tokių dalykų, man atrodė, kad čia Lietuvoje jau pas mus pakankamai vakarietiškas. Viskas jau taip vakarietiška, kad jo, kad bet kur važiuoji į pietus ten kažkur, žinai, nu, ir tu jau ten tikrai jauti, kad ten viskas yra pigiau. Čia pavažiavai į šiaurę ir truputėlį dar žiūri, kad yra dar kur stengtis, yra kur tobulėti, žinai, ir su kainomis Lietuvai, tai va tas truputėlį nustebė. Tai va, gerk ne alu, bet ir džiūst, 25% sulčių. Jeigu nebūtų, kaip čia, nebūtų Panevėžys taip konkurencingai ir pergalingai sužaidęs, tai galbūt, bet jau kai kelias į kitą etapą, nu, tai vis tiek jau reikia pakeltą ir alaus bokalą. Tai šito dar nebuvau bandęs, šitas, žinau, gal dar geresnis už tą geltoną. Tai va, tęskime. Tęskime. Aš šiek tiek turėjau laisvų dienų prieš kitą savaitę prasidenčią olimpiadą, bus reikalų. Tai aplankiau legendinį Žagarės vyšnių festivalį. Deja, mūsų žurnalistai, aš dar bandžiau paraginti, bet komandos nesurinko. Ten 5-6 žmonės gal tik atsiliepė. Nes ten legendos apie tas rungtynes, kurias aš nevykau, sklando vis dar. Aš kitokį formatą dabar aplankiau, ten su vaikais, tai šeiminiškai, bet ir rungtynės vyko tos, ten Joniškio ir vietiniai seniorai, man atrodo, nu, vyresnio amžiaus susitinka. Ir tik tai labai anksti ryte, gal 10 valandą ryto, tai nepavyko aplankyti. Mes, man atrodo, kai tada žaidėme irgi ten pakankamai anksti išvykome. Jo, programa tokia griežta. Gal ne 10 žaidėm, bet tikrai labai anksti išvažiavome, atsimenu, iš Vilniaus. Tai smagu prisimenu. Jo, jo. Bet šiaip labai fainas festivalis. Tai va, teko aplankyti ir didesnių reikalų šitą vasarą. Ten va, Openeris Lenkijoje, tai šitas, nežinau, gal kompanija ar formatas koks, bet labai patiko, labai patiko tas lietuviškas reikalas. Ir, žinai, tas Lietuvoj festivalis tai vis tiek yra toks truputį kitoks. Mes lietuviai įpratę, kad, nu, jeigu ir tu smagiai leidi laiką, tu leidi jį smagiau, jeigu 10 cm bent jau turi laisvos erdvės, žinai. O kur nors ten, pavyzdžiui, Londone, kai buvom, tai į tave turi trinti, žinai, žmonės trinasi ir visiems ten smagu, o tau kaip lietuviui, nu, nelabai smagu, kai tave ten visi trinasi. Tai čia, žinai, tas savas kiemas vis tiek smagiau. Gerai, gal palauk apie futbolą, ar ne, susirinkom pakalbėti. Tai pradedam nuo to smagaus reikalo, nuo Helsinkio Hoiku. Ne? Taip, Hoiku. Va, taip, dabar Hoiku.
Rungtynės su Panevėžiu 1-1 baigėsi ir dar sykį Panevėžys parodo, kad nu, Europoje jisai tiesiog visai ta komanda, puikus žaidimas ir iki to praleisto įvarčio, kuris įkrito į Panevėžiečių vartus, nu, visiškai atrodo kontroliavo situaciją, nors Helsinkio ekipa atliko 6 keitimus startinėje sudėtyje, atrodo, nu, tikėjasi, kad jie trūks plyš stengsis įmušti bent jau tą greitą įvartį, kažkaip mažinti tą skirtumą, nes 0-3 yra labai daug, bet visiškai ramiai Panevėžys kontroliavo situaciją ir netgi po to jau tiek įsidrasinęs, kad jis jau ten dažniau žaisdavo su kamuliu ir atrodo, jį labiau norėjo įmušti tą įvartį ir gavo įvartį kontratakoje. Tada praleidė įvartį pirmojo kelnio ten pabaigoje, 38 minutę, žinai, gal jau situacija nepati geriausia, bet Ernestas Vėliulis sako, palaikykit mano battery juice. Pasiemu kamulį maždaug 25 gal metrai prie Panevėžio vartų, perima kamulį, perbėga visą aikštę vienas pats, du varžovai galiausiai paveja jį, nu, bėgti su kamuliu yra šiek tiek sunkiau negu be kamulio, tai du varžovai paveja, bet jis tada tiesiog ramiai savo į vartų 9, prideda pirštuką prie hoikus ir galiu ir ką, 1-1, šiaip fantastiškas epizodas, aš taip pat galvojau ir tas rungtynės aprašinėdamas ir šiaip, nu, tokio individualaus reido lietuvio žaidėjo, nu, nepamenu. Jūs pamenat kažką? Tai buvo komentatorius, kiek teko girdėt, Roberto Veževičiaus prisiminė tą, tą slalomą iš tikrųjų ir toks, nu, irgi ir Europinis ir Čempionų lyga tuo metu buvo, atstovavo Marijampolės Sūduvai, tai kažkokiu paraleliu turbūt. Gal, jo, teisingai. Galima rast, bet, bet šiaip, nu, tikrai įspūdingas reginys ir turint omenyje, kad šiaip ir nes, nu, jau vis tiek jam virš 30 metų, ta prasme, ir šitai prasibėgti tokį greitį pademonstruoti, kažkaip priminė, kaip praeitą vasarą europinėse turnyruose, o jau ne, greičiu, tiesiog įveikinėjo apgalo tas Sarajos gynybą, tik tiek, kad ten vis mes kritikavom, kad va, bėga įspūdingai, bet neužbaigė. Tai čia Ernestas iš tiesų pademonstravo nuo pradžių iki pabaigos. Darbą atliko, iš tiesų puikiai perimtas kamuolys, labai labai įspūdingas reidas ir užbaigimas toks techniškas. Nebuvo lengva, nes jau ten dar porą žingsnių turbūt ir jau būtų labai rimtas spaudimo pasiūlė jam gynėjai ir gal net ir nebūtų to smūgio atlikęs, bet idealiai vertino situaciją, ten pasitaisė kamuoliuką ir labai užtikrinta įmušė įvartį ir labai svarbu įvartį, nes toks labai, labai tokių prastų metų, sakyčiau, praleido Panevėžys, atrodo tarsi kaip ir kontroliuoja rungtynes, atrodo neblogai viskas dėliojasi, bet tas 1-0 išvyko, tu gali biškį jau tokį psichologinį gauti ir smūgį iš tiesų, bet puikiai reakcija, negali sakyti, kad ten kažkaip iš žaidimo sukurta, bet tiesiog grinai individualus meistriškumas žaidėjo leido pasiekti 1-1 prieš pertrauką ir manau, kad va, tas įvartis toks jau buvo smūgis, kurio jau po to nebeatsigavo, nesuprato, kad čia dar realiai turi dabar tik tai kėlinį, o įvarčių reikia mušti 3, kad tik būtų pratesimas ir aš jau manau po šito tiesiog, nu, buvo ta serija jau tikrai galutinai baigta, tai tikrai man labai buvo malonu matyti, kad vat, kažko, kad ir lietuvis gali šitokį įvartį mušti, šitai prasibėgti, tai labai smagu žarnestą, kur visiškai atrodo renesansas šio žaidėjo. Jo, nu, karjeros prasme, futbolą demonstruoja dabar, tikrai niekada taip. Praeitais metais jis nebuvo tame čempioniškame sezone, nebuvo nei labai ryškus, nei labai svarbus futbolininkas, o šį sezoną matom, kai yra labai komandai sunku, jisai vat, būtent tą tokią lyderio rolę labiau ant savo pečių prisijėmė ir deliverina labai smagu. Ir gerai žaidė jau šiaip jisai A-lygoje nuo pat tų pirmų turų, kad ir kaip keistai beskambėtų, kurio Panevėžiui nu, nebuvo sėkmingi, bet jis vis tiek buvo tas vienintelis toksai turbūt švyturys, kuris nu, tu atkreipdama įdėmėsi, kad tie reidai tikrai tas lengvumas yra pastebimas ir va, ką Karolis kalba, tai per rungtynių pertrauką aš jau ten, žinai, įsitraukęs kompiuterį ten šiaip žurnalistų tam Bolt Arenoje žurnalistai yra įleidžiami į tokią atskirą ložę. Yra ložės suskirstyto, žinai, ir kiekvienams rungtynėms ten, sakykime, man tas sako, žinai, moteris ten, sako, šiandien bus 225 ložė. Nu ir į tą ložę ten įleidžia. Žurnalistus, aš pripertraukau, ten įsitraukęs kompą, jau kažką rašinėjau ir pro šalį eina Deividas Česnauskis, beje, Deividas Česnauskis jau truputėlį atšilė yra Deivido vėl ir Panevėžio vadovų, sakykim, gal taip santykiai jau buvo rungtynėse ir pirmose. Panevėžyje Deividas gyvai stebėjo mačą ir šį kartą važiavo, skrido į
į Helsinkį kartu ir mes, žinai, per pertrauką, vat, kaip tik Deividas pamatė, kad aš ten rašau prie jos, taip irgi šnektelėjom, tai vat, lygiai tą patį, ką Karolis akcentavo, sako, taip, sako, neblogai atrodė ir tokį, sako, pigoką įvartį, žinai, įsileidžia ir atrodo, nu vis tiek toks sudėtingas, jeigu 0-1, žinai, nu eini į rūbinę, vėl, sako, nu tikrai būtų nervingumo žymiai daugiau, o dabar tu tokių įvarčių, tokių įspūdingų įvarčių, viską pakeitė, įsivaizduok, tu ta prasme galėjai kažkaip planą ten dėliot, vienaip, gauni į rūbinę, va, 3-0, tau sutiksėjo 3 ketvirtadaliai laiko, niekas nepasistumėjo, neperdago juodimą ir tu, žinai, per tas 45 minutės turi vėl 3 įvarčius naikintai, tai yra, nu, tikrai didžiulis pranašumas Panevėžio ir yra akivaizdu, kad ir antrajame kelinėjau jau ten ir da keitimų kažkokiu darė, bet taip ir Panevėžys ramiai ir da tas progos, kur ten, sakykim, Noelis ten buvo turėjo, tai, nu, žymiai ir iškesnės tos progos turbūt Panevėžio galima sakyti iš tų kontratakų. Kalbant apie tą pirmą epizodą praleistą įvartį, ten irgi taip toks apmaudus epizodas dėl to, kad Devega slystelėjo prie tokio labai patogaus atšokusio kamulio ir tikrai atrodo įvartinė situacija toj pusėj ir tada tu, žinai, gauni va tokį iš karto kitą pusę įvartį ir tikrai apmaudus epizodas. Bet nesugriuvo, atsilaikė, tvarkingai sužaidė, tikrai už tą atsparumą nureiktų Panevėžį pagirti ir po rungtynių vėlgi. Įdomu yra tai, kad yra spaudos konferencijų kambarys ir yra tokios vienos durys tiesiog ir ten jau yra svečių komandos rūbinė, žinai. Ir jau ten toks vakarėlis visiškai, nu ten dainos skanduotė, žinai, ten nušventė kaip reikalas Panevėžys. Tada Karolis Tretiakas nueina, iš pat pradžių Veliulį, iš ten tas duris atidaręs išveda, žinai, Veliulis pašneka ten, žinai, tada tie vėl pašėlioja, tada Vrevenas ateina iš ten, bet tokia, nu, tikrai atmosfera tokia faina, šventiška, žinai, Suomiai irgi pasimetė, niekaip ten Suomis manęs, sako, jie tikrai 9 vietoje, jau dabar ne 10 šiaip po savaitgaliu, nu, sakau, jo, tai sako, tai koks tas lygis tipo lygos, žinai, jeigu čia tokia 9 komanda atvežė, sako, jie tikrai 9. 10 čempionatas Europos, žinai, vienok čia. Tai žinai, ta nuostaba tenai. Kas sako, čia tas Panevėžys, kuo jis sako, kas čia per miestą, žinai, domisi, ten atrodo, jam čia visiškas taip gada. Užpaus Suomė dabar lietuviško futbolo stebė, žinai, no. Semtis kokybės paslapčiau. Tai va, tai toks tikrai. Nu, tai žinai, tokius įvarčius tau muša komanda dugno. Net nekviečiama žaidėjas rinktinė. Ir tu, nu, įsivaizduok, 2 rungtynės, nu, tas Suomis, žinai, visiškas favoritas ten buvo, nu, nieko, per tas 2 rungtynės, taip iš esmės, tai nelabai ten kažką ir, žinai, sukūrė, gavo, va, tuos, aišku, reikia pažymėti, kad realizacija šiuose rungtynėse, nu, 2, nu, buvo nebloga, jau taip, nesiskūskime, žinai, nors kita vertus, ten antrajame kelinėje antrųjų rungtynių, nusakau, ten buvo ambota, visiškai 100% jau ten proga, dar ten dabar jau tiksliai neprisimenu, bet tai, nu, toks tikrai vykusi savaitė ir tame visame sezone, kuris taip tikrai su tokiu nusivylimo ženklu šiemet pažymėtas, nu, tikrai džiugus epizodas vėlgi. Kiek papildomai pinigų. 1,6 milijono jau, kad ir kaip susiklostytų, kad ir kas nepavyktų į klubo sąskaitą įkristai, tai irgi džiugu vėlgi. Nu, bet šita komanda, nu, kaip va, yra motivuota, kai visi tie patys, sakykime, Vrevenas išleido vėl tos pačius 11 žaidėjų, nu, tiksliau 10, nes šiaikų gavo raudoną kortelę, tai Čerženovičius jį pakeitė. Tai visi kiti žaidėjai buvo. Balansas jaučiamas, Goropsovas vėl abi du mačius pamatėme tą gerąją goropsovišką versiją, kuris, nu, tikrai, kai komandai reikia kentėti, kai reikia tą kietumą demonstruoti, antrų numerių, nu, jisai žaidė labai solidžiai, tiek pirmame, tiek antrame mače, ten kontroliavo tą aikštės vidurį ir matom, kad, nu, toks Panevėžys, nu, jis tikrai lygoje. Nu, turbūt jau dabar tas atotrūkis nuo tų pirmųjų klubų jau per didelis, bet šiaip bendrai, nu, tai jisai yra vis tiek ketvirta, penkta turbūt ta lygos komanda pagal tai, ką dabar matėme, tai tikėkimės, kad ir su Balstogės klubu, nu, irgi pademonstruos, ypatingai pirmas mačas, manau, kad, nu,
jeigu gerai jis solidžiai sužaidus, Lenkijos klubom niekada tuose europiniuose turnyruose nėra taip jau lengva žaist prieš mūsų. Aišku, ten, žinai, gali Poznanės Lechą va prisimint, kai su Kauno Žalgiriu, bet Kauno Žalgiris visada kažkaip... Nu, Lechas ir Europos konferencijų lygoje prie tais metais toliau. Taip, tai ten tas iškrenta gal kažkiek iš konteksto, žinai, bet šiaip bendrai, tai nu, visada sudėtingai vargdavo tie Lenkijos klubai su mūsų lygos. Komandomis sezonas Lenkijoje tik prasideda, tai irgi gal galima kažkiek tuo pasinaudot. Balstogės Jagiellonija vėl teko čia girdėt, nu kad sako, taip laimėjo tą pirmą titulą, bet taip turbūt Lenkija tokio silpno čempiono nėra. Turėjusi per visą laiką, tai čia daug dievę, kad taip ir būtų ir tas aiškštė atsispindėtų, nu ir kodėl nepabandžiu, žinai, į Kastar ir šitam kaimynui. Jo. Mūsų čempionas irgi neblizga, sakykime, šiemet, ne? Jo. Nu, tik Europoje sužaidėjo. Ne, bet jeigu taip Europoje, nu, tokia versija, tai sakau, ją perkelus į A lygą, tai turbūt nebūtų, žinai. Štai būtų, turbūt. Štai būtų, jo. Panevežio Visit Panevežys rašo jau, kad 1500 Jagiellonijos fanų jau nusipirko bilietus ir jau šturmuos Panevežį. Bet šiaip įdomu tai, kad, na, žinai, Panevežys, kiek teko girdėti iš klubo vidaus, tai nenorėjo, žinai, tos lenkiškos versijos Aukštaitijos stadione. Tai manau, kad niekas nenori. Ir jiem, man atrodo, 500 bilietų buvo planuojama, kad lenkam tik tai išskirs, nors ten, nu, matyt, tiek jau reikia, tiek minimaliai gali ir taip toliau. Nu, bet aišku, žinai, valstybės yra labai gretimos, atstumas labai nedidelis. Vėlgi, Jagiellonija, na... Klubas, kuriam čia istorinė yra galimybė, vėlgi čempionų lyga, tai aš manau, kad na, tikrai nėra turbūt sudėtinga ir mums turbūt nelabai gal būtų sudėtinga, jeigu Jagiellonijos pasimedžiuot kažkokiu kitokiu bilietu, tai aš manau, kad ir Lenkai tikrai ras būdų, kaip apeitas taisyklės ir va, jau 1500 ir nenustepčiau, kad dar daugiau atvyktų iš tikrųjų Lenkų. Aš to man čia Vilniaus pasijudės, jeigu reikia, žinai. Jo, ir nu... Vilniaus Lenkai? Tai čia bus tas atvejis galbūt, ar ne, kaip Barcelona namie žengia aikštelį ir į aikštę ir visi Frankfurto Eintrachto sirgaliai tribūnose, kad taip nebūtų. Tai mes esam turėję tų versijų čia ir pas mus, kur Lenkų tikrai daug atvykdavo ten ir į Pakruojį tada atsimenu buvo su Kruojos komanda atvažiavę daug tų pačių Balstogės, ne, tada man atrodo Balstogės žaidė, gerai pamėtų. Nu tai... Jo. Buvo žaidė čia pala kontrolinės rungtynės Kauno Žalgiris su Balstogės Jagiellonija. 2-0 pralaimėjo, tai. Šiaip nebus lengva. Aišku, tą patį kalbėjom turbūt, kad nebus ir su Hojku lengva. Šiaip bet... vis tiek aš rimtesnio kalibro kaip... Tai vat būtent. Tai, bet, nu įdomu šiaip. Bet va tas faktas, kad jie tik tai dabar sezoną tada pradeda ir vėlgi... Nu, tai aš... 2-0 laimėjo, beje, pirmasis rungtynės penktadienį Jagiellonijos klubas naujajame čempionate. Tai... Gerai, nu tai palinkėsim sėkmės ir netrukus ryt pirmas rungtynės. Marius vėl aplankys. Taip. Nu gal. Nu jau suplanavęs. Čia patogo, nulėk visai dabar keliai, žinai, ten Lenkijos šis optimalos. Tai... Ne, pirmosios Panevėžį. Ai, Panevėžį. Į Panevėžį važiuojant tiesiog nevažiuoja į pirmą juostą, nes yra savižudybė beveik. Bet tada reikia šiek tiek greičiau važiuoti, kad eismai netrukdytum. Tai vat, jeigu Mariau keliausi, tai palyginsi, kaip kaimyninių šalių kelių būklę. Talino Levadija, futbolo akademija Šiauliai, antrosios rungtynės, baigėsi 0-0. Šiauliečiai atvyko su deficitu 0-2. Ir žinant, kaip šį sezoną rungtyniauja Levadija, tas kalnas atrodė labai aukštas, bet įmušk vieną įvartį ir gali ten, žinai, konstruoti tą situaciją. Bet su to pastatyti estus į nepatogią padėtį, Mindaugo Čepo auklėtiniams taip ir nepavyko. Levadija teisybės dėlį, reikėtų pasakyti, tikrai buvo arčiau įvarčio. Jie turėjo ir pirmauti tos rungtynėse. Šiauliečiam, iš tikrųjų, toks prisvilęs debiutas Europoje ir šį sezonas lygoje toks irgi svilėsis, tai, žinau, liūdnesnis variantas, jeigu kitos poros kol kas taip labai nudžiugino gal maloniai, šitas nemaloniai nuliūdino, nes, nu, turbūt nesinori būtent jau lyginantis su Estais ar Latviais, jiems pralaimėti, kaip ir toj pačiai Baltijos turėjai, taip ir dar klubinėse turnyruose, tie patys Šiauliai nuturitų ginklų ir biudžetą pasiauginę ir žaidėjų įsigiję, bet, vat,
Talino Levadija tiesiog per stiprus varžovas. Ne, nu, tos pirmas rungtynės šiaip labai tikrai nuvylė ir iš esmės tą ir atsinešė. Čia dar šitose dar kiek geriau sukovojo, bet nu, tikrai aš tai asmeniškai irgi kažkaip nesitikėjau, kad toks tas lygių skirtumas, kad taip prastai sudebituos Europoje Šiaulių komanda ir nu, matom, kad visgi gal lietuviškas brandulys Europoje, nu, akivaizdu, kad nėra raktas į sėkmę, kad tu vis tiek kažkokį balansą. Bet ir Lietuvoje šį sezoną neveikia, jisai kažkas neveikia tiesiog šį sezoną, kol kas bet. Nu, aišku, traumų daug, tokio gal, žinai, netranda tokio stabilumo, kažkokio stabilios sudėties, to stabilos vienuoliktuko, kai kurie futbolininkai turbūt neformai daug turbūt buvo tikėtasi, vat, irgi mes čia taip kalbėjome apie tą patį ten Eligijaus Jankausko išlaikymą, kaip čia pozityvą, ne, bet nu, matom, kad realiai tu toli gražu nuo to, kokį žaidėją turėjo praeitais metais. Naujokai, vėlgi, turbūt apie nei vieną naujoką išskyrus Davį Kau, niekas nebūtų galima pasakyti kažkokio labai pozityvaus, nei visi tie, ir nei Donatas Kazlauskas, nei Nauris Pitkevičius, nei Augustinas Klimavičius, atrodo, irgi tokie, irgi kalbėjom, kad žaidėjai galbūt, kurie norės atgaivinti savo karjeras kažkaip, bet irgi nieko kol kas iš esmės, tai, nu, gynyboj problemų daug, nu, toks, nežinau, ir tas pats Mindaugas Čepas gal irgi kažkiek jau tas jo futbolas, nu, jis išsisėmęs, jį gal lengva perskaityti, nėra labai proaktyvus, jis toks gana konservatoriškas, tai čia turbūt daug visko susidėjo ir, bet sakau, man gal ta jų kryptis, nu, aš suprantu, tai lietuviškumas, okei, bet, nu, tada turi ir turbūt sutaikyti, kad ir tie rezultatai tavo tokie labai vidutiniški bus. Bet čia, žinai, jeigu tai pažiūri į lygos turnyro lentelę, tai nuo ketvirtos pozicijos šių džiugo Šiauliškius skiria tik tai 3 taškai šiuo metu, jeigu aš gerai esu. Man atrodo, kad taip. Tai reiškia, kad vėlgi, jeigu tu taip žiūri, žinai, kiek lieka 13, ten turų 12, ne, iki čempionato pabaigos, tai man atrodo, kad nu, Šiauliai su visa ta sudėtim, nu, potencialo vis tiek turi daugiau užimti ketvirtą vietą, žinai, nei tos visos nu, jų pagrindinės varžovės. Jeigu, aišku, eliminuojam Panevėžį, kuris, nu sakykime, ne... jau nedatrauks, taip, jeigu ne lietuviškai pasakiu, žinai, iki kitų pozicijų, tai man atrodo, kad nu, vėl, kad ir koks tas toks niūrus būtų sezonas, nu, dar nėra ta situacija, dabar vėlgi pasitraukus iš tų europinių turnyrų, vėl tu gali koncentruotis kažkaip į vietinį frontą ir man atrodo, bent jau tą ketvirtą vietą tikrai... Nu, yra, kas čempionais rašo, simonu, ne? Bet reikia pripažinti. Išmetėm iš laidos. Bet reikia pripažinti, kad nu, tiesa, kad jie turbūt naujokai, va, apie kuriuos Karolis kalba, žinai, nu, tikrai indėlio didesnio mes iš jų laukiam ir to atraktyvesnio žaidimo. Nu, Latvijos vėl, žinai, traukia tuos savo įvarčius ten sumuša iš kitos pusės, kai to įvarčio Latvijos reikėjo labiausiai šį sezoną turbūt svarbiausio, na, jisai šovė. Tada virš vartų pirmajame tam mačia tarpusavio rungtynėse su Levadija, kai atsiliko 0-1 komanda, buvo šansas tikrai toks emocinį tą įvartį įmušti ir galbūt viskas būtų pasikeitę, žinai, bet akivaizdu, kad, nu, pirmas mačas ten su tuo aukštus presingu labai sunkiai sekėsi šiauliečiams susitvarkyti. Antrajame mačiau, kai tu turi 2 įvarčių deficitą. Mindaugas čia pasakė, kad buvo tikslas įmušt greitą įvartį, nu to greito įvarčių įmušt nepavyko ir tada vėl, sakykim, tos rungtynės su tokia rame astų kontrolė ir pasibaigė. Jiems jau per daug nereikėjo, lietuviai per daug negalėjo, nu ir rezultatas 0-0. Laimėjai, nu, aišku, čia galima pasidžiaugti tuo, kad nu, tų taškelių už tas lygiasis kažkiek bent minimaliai ten į koeficientų lentelę įkrito, tai va čia toks turbūt pozityvas, jau, jeigu tam niūrėme paveikslę. Tai... Jo, ir kitos rungtynės Vilniaus Žalgiris Vasa, 1-0 laimė, ar ne, pirmos irgi laimėtos 2-1, atrodo 3-1 peržengta viskas, bet turbūt reikia pakalbėti apie tai, kas nutiko 41 minute. Ir kai ta, žinau, kiek stebi tą lietuvišką sportą, būna to epizodo, toks užtemimas praranda tą kamuolį ir Kendišas, nu, nepaleidžia varžovą, ar ne? Ir dabar klausimas, buvo ten paskutinės vilties pražanga, ar ne? Nu, aš nebejojau, kad bus stabdomas epizodas ir skirma raudoną kortelę. Ir tokį pamatyti teisėjo tokį truktelėjimą šeimininkų arba... nenužudimą, nežinau, šiaip viskas galėjo čia apsiversti, tai rezultatas buvo 0-0, prarandi žaidėją, lieki mažumoj, ir nors tu visiškai dominavai ir tam pirmam mačiui, ir antram, atrodo, ten viskas ramiai klostosi,
Ir staiga, bam, taip, vat, viskas pasikeistų. Dar klausimas, kaip tada viskas būtų pasibaigę, bet po to jau Adama Fofana pačio pirmojo kelnio pabaigoje įmušė įvartį, 2-1. Pirmosios 2-1. Tai jau būtų 3-1 bendram rezultate. Jo, 3-1 bendram rezultate, vėliau ten ir visokių ten konstrukcijų įmanomų buvo išbandytos tvirtumas, ar varžtai suveržti, ar ten visos siūlės suvirinimo teisiklingai, ar hammerai dažai vis dar laiko ir rūdis nelenda patikrinta, bet rezultatas liko 1-0, bet šiaip pat sakau, tas epizodas ir varžovų strategas nu, akivaizdžiai buvo labiausiai pasipiktinęs ir ten bedė pirštu, aišku, jis žiūri iš savo varpinės į tą situaciją. Sunku pasakyti vienareikšmiškai, ir ten jau tų pakartojimų, aš mačiau tik tais transliaciją, tai pakartojimų ten šimto nepamačiau, bet nežinau, iš to visko kaip klostėsi atrodė, kad, nu, kad buvo pažanga. Jo, aš manau, kad čia tiesiog labai patraukė arbitras Žalgirį šitoj situacijoje, jo lab, kad tas ir pirmas kelnys šiaip toks nebuvo labai lengvas Žalgiriui, jeigu taip praeitos pirmose rungtynėse, tai nuo pirmų minučių dominavo ir tikrai daug progų kūrėsi ir ten jau buvo labai aiškiai geresnė komanda. Tai šitose tokios įtampos buvo daugiau. Aišku, čia Burinas gal truputėlį turbūt komandai davė nurodymus, atsargiau kažkiek žaisti rezultatą pasaugoti, bet Suomiai netrodė tokie blogi, kai buvo pirmame mače ir tokios buvo labiau apylygės rungtynės ir tų progų nelabai netgi buvo Žalgirio pirmam kelny kažkokių tokių, kur būtų labai įsimintinos. Suomiai irgi ten nelabai, nu ten tikrai irgi liūdnokai atrodė, bet kažkiek geriau negu pirmose. Bet tas Kem pirmą minutę epizodas ir Kendišas šiaip jau ne pirmą kartą reikia pripažinti. Jisai visgi numatosi, kad tai nėra natūraliai vidurio gynėjas ir tai yra vis tiek futbolininkas daug karjeros praleidęs ir tokių net atakuojančių saugų žaisdamas ir mėgsta žaisti su to kamuliu ir žaidžia gal taip ne visai užtikrinti ir atsargiai, dažnai kyla labai. Tai iš jo tokių klaidelių mes matome ir tai jau ne pirmas kartas, kai jisai kad taip net vos nesudegino komandos. Šiaip ir Karašymą turėjo porą tokių irgi gana pavojingų epizodų. Tai tų klaidelių pasitaikydavo savo aikštės pusėj, bet šitas tai man tai čia akivaizdi buvo pražanga ir tikrai būtų pabėgęs, būtų, manau, kad tai yra raudonos kortelės vertas epizodas ir čia Žalgiris gali tikrai jaustis labai, labai dėkingas rungtynių arbitrui, nes kaip ir minėjai, nu, dar buvo labai buvo likę daug laiko, būtų likę be vieno žmogaus, būtų pavojingas baudos smūgis iš pakankamai arti. Ir vienas įvartis, viskas, tu jau turi lygų rezultatą, tada jau tikrai būtų Žalgiris dar labiau užsidaręs turbūt ir tu nu, jau galėjai ir į pratesimą nueiti ir čia visaip galėjo baigtis. Tai, tai labai labai pasisekė, čia manau, kad visiškai game changeris buvo šitas arbitro sprendimas neparodyti raudonos kortelės Kendišui, tai nu ir dar po to tą įvartį praleido pabaigoje pačio pirmo kelnio Suomi, tai šis tragedija jiems, tai nužudė galutinai jau tą porą. O antram kelnį tai jau Žalgiris vėl jau ten akivaizdžiai žymiai geresnė komanda buvo. Keista, nu, keista, kad neįmušė tų įvarčių daugiau, nes tikrai progų buvo pakankamai. Man tik tai keitimai nelabai patiko, čia Burino vėl, jisai matosi jau ten ir Matulevičius ten, žinai, ir ten koja traukia ten 89 minutę. Tu lietuvių nelabai turi, jos ten droži iki pat pabaigos, kai jau viskas aišku, keitimo ant suolo pilna. Ten Antalis irgi tau 35 metų tavo atakų lyderis, jau tau įvarčio muš nereikia, tu į realiai 85 minutę išminėjai, kai tu turi du tikrai labai neblogus polėjus ant suolą, žinai. Nu, tai žinai, nusikeli, varžovai nusikeli rungtynės Lietuvos čempionate, tai nėra ten kam labai ir tūkytis. Nu, tai čia kas la klasika, kai jūs tai bet Liviu Antalis, vat, priminė į dėliojimą Tulevičius, Liviu Antalis, kokią ataką jie ten išsuko, numetimas kamulio keliais. Nu, ten labai daug atrodo. Jo. Matulevičius persimeta varžovą vienu judesiu ir kitus smūgioja vartus. Eina savo, jeigu ten įkrenta įvartis, tai čia būtų fantastika. Įspūdingiausia vis tiek Žuelio Bopesu buvo pasitvarkymas kairiajam krašte, pasiguldė Ginė ir tada Rabona. Na, bet tai... Aišku, nelabai sėkmybė, bet nu, ne, mes tai, nepratė Melygo. Bet įsivaizduok, dabar tai. Esi Vladimiras Šeburinas ir tu matai, kas vyksta aikštelėje, ką Bopesu daro. Mariau, ką tu jau? Žinai, nu, septinto numerio žaidė Žalės buvo apie su tokį žaidėjas visiškai. Bet žinok, man atrodo, tiem pagrindiniam žaidėjam pakankamai daug leidžiama komandoje. Aš bent susidariau įspūdį tokį. Jis gerai kapitonas ar vienas iš vicekapitono. Jo, aš šitą irgi epizodą pastebėjau ir tada, žinai, galvoju, kaip reaguos Čeburina, žinai. Ir buvo jokios beveik tokios reakcijos už tokią, nu visiškai atrodo, nu vaikišką, žinai, ten sprendimą. Tada buvo kažkuris epizodas Karašymos, kur taip irgi atrodo toks atriezas, tokia klaida, žinai, ir galvoju, nu kaip reaguo, žinai, ir žinok irgi, nu, tiem auto
charakteringiausiems savo žaidėjams svarbiausiam, žinok, nu, žinai, kita vertus, nu, pas žaidėjas turbūt supranta, kad čia yra, nu, didžiulė klaida, žinai, kuri gali, tai ką tu jam dabar pasakysi, kad tu ten ant jo užrėksi ten, ar va, kai tu sakai ten, žinai, nu, tai ką jis nesupranta, nu, jis kaip pat supranta, žinai, tai šiaip man ta reakcija, aš atkreipiau rungtynių, nu, žinai, va, taip žiūrėdamas į Vladimirą Čiburiną per kelis metrus, kad jis pakankamai į tas tokias vaikiškas ar nu, visiškai klaidas, nu, labai, labai ramiai reagavo, nu, turbūt, vėlgi, nu, jų, aišku, yra per daug, kai toks varžovas, tai, žinai, jas gal atleidžia kai kuriais atvejais tenai, va, kai karašymos ten tas klaida prarandant kamuolį, nu, tiksliau, užsižaidu su kamuoliu ir viskas baigėsi greita suomio ataka. Gerai, kad ne, tai lygoje irgi turbūt tas klaidas atleidžia, nu, kai pasitaikys gal rimtesnis priešininkas, gal jų neatleis. Bendrai, nu, jūs turbūt tą epizodą 41 ten minutę įvertinot vien, nu, kaip čia teisingai, bet iš kitos pusės, nu, vėl tu turi 180 minučių per 180 minučių. Nu, 170 minučių žymiai geresnė komanda buvo viena, žinai. Taip, taip. Tai jeigu 11 per 16, tai jo, aišku. Jeigu ant to snarglio ten būtų užsikabinę, nu, Suomiai, nu, tai, žinai, ir, nu, galėjo viskas taip pakrypti, bet iš esmės, tai, nu, žinai, nu, man atrodo, kad pelnytai Žalgiris laimėjo, pelnytai išėjo į kitą etapą ir vėlgi netgi tą vieną įvarčių, tą vieną žaidėjo persvarą turėjusi komanda, jeigu taip jau Žalgiriui reiktų prie savus ir galių gintis visas likusį laiką, nu, tai reiškia, kad kiek nukėlinį galima sakyti. Nu, aš beveik irgi negaliu sakyti nebejoju, bet labai tikiu, kad žalgiriečiai net būtų ir 10 prieš 11 prieš tokią suomių komandą galbūt atsilaikę. Tai va tiek, tai taip nesureikšminčiau. Man atrodo, kad bendrai per du mačius mes matėme geresnę Žalgirio versiją, nei tikėjomės. Ta prasme, kad nu, tokio dominavimo. Nu, jau nesvarbu, čia žaidė taip, kaip žaidė, kai leidžia varžovas. Bet iš esmės, Žalgiris per tas 180 minučių nu, buvo žymiai geresnė komanda. Mm. Kokios tos priežastys, kaip ten, ar teisėjo kažkoks va vienas sprendimas, ar ten Suomiai neparodė savo, čia jau jų reikalas, aišku, žinai, treneriui ten, nu, spaudos konferencijoje yra proga pakalbėti ir apsiginti, žinai, kad sako, nu, pirmose rungtynėse mes praleidome įvartį pačio paskutinę minutę, dabar šiose rungtynėse vėl pirmo kelnio. Pabaigoje per vos nepridėtą laiką tu praleidi tokios smulkmenos atrodo dvi, kurios visiškai galėtų viską pakreipti, žinai, tada ta raudona kortelė, kuri jo nuomonė buvo ryškiai raudona kortelė, žinai. Nu, turbūt ten tos smulkmenos, bet sakau, nu, tai jeigu tu imi tą turinį, nu, man atrodo, kad mes čia mažiausiai turėtume į suomių problemas ir jų ten, nežinau, rezultatą gilintis, mes žiūrim savo rezultatą, mes matom Žalgirį buvusi geresnį per tą 180 minučių ir pelnytai išėjusi į kitą etapą, aš tai taip. Žinai, tu išsivirėjai arbatos, porcelianinius podelius ten skanios, neši savo princesiai arbatas porcelianiniuose podeliuose ir taip neatsargiai užsilenkščio, taip 41 minutę Kendišas žlagbaumą tau paguldo ir tu jau krisi, bet vat, kažkas išsaugo ir viskas ramu. O pats realiuose gal žolinėlio patikrti. Tai tu matai, va taip jau žiūri, kur ten kas kristų, o iš damos pozicijos gali vertint, kad, nu, bet tiesiog intencija, kad va, tu nešėjai, ten damas stengiaisi, žinai, ir taip toliau, kad ir būtum, ne, bet, tai čia šiuo atveju, nu. Mano mintis, kad viską, Žalgiris buvo geresnė komanda, visiškai sutinku, bet kaip galėjo lygioj vietoj vat, nu galėjo, tai futbolas ir, nu, normalus čia žaidimas, ištiekst, nu, klaidų jo. Žaidimas, tai kas kažkokia smulkmena. Laimiai, kad taip nenutiko, nes nusakau nuo vaikystės. Bet neprideda pasitikėjimo, man tokie Kendišo epizodai gynyboje, aš tai nežinau, man tai aš kai galvoju prieš rimtesnę komandą, tai tikrai gali būti nubausti. Nu, gerai, gal gerai baigėsi. Nu, bet tas pats Kendišas įmušė pirmose rungtynėse tą įvartį, kuris buvo visiškai lemiamas, visiškai nulaužė šitą porą, sakyčiau, nes prie rezultato 1-1 vėl kitoks turbūt tas scenarijus galėjo atsakomajamu čia. Kai dabar tu turi rezultatą, tai vėl čia manau, kad jūs gal jam kitą poziciją. Kendišas ten ištraukė, čia Kendišas klaidos nepadarė, akivaizdu. Tai. Bet tai čia toks, vat, Vladimiras Šiburnas, tu dabar tu jau nesuprasi. Jau 10 minučių kalbė apie Kendišo
žmogus šitoje poroje padarė grajų ir tu dabar kalbi apie kažkokį tik tai iš neigiamos pusės. Nereiktų, taip man atrodo, čia lietuvių. O Vladimiras Čeburinas yra vizionierius ar tiesiog iš sunkios situacijos jis ten kendišą stato? Nežinau, man atrodo, kad tiesiog reikia turėti tokį žaidėją šį sezoną, taip nori turėti Vladimiras Čeburinas, kuris žaistų su kamuliu daug iš apačios. Nu. Ir jis pradėtų jam duoti tą kamuolį. Pepas jau stebi, viską vis tiek vasarą neką veikia. Tai čia aš nieko blogo nematau, akivaizdu, kad prasme, tu gal per daug žaidžia su kamuoliu, bet tai visi tie žmonės, kurie žaidžia per daug su kamuoliu, jie anksčiau ar vėliau tų klaidelių kažkokiu padaro. Jeigu turbūt ta klaida būtų Kentišo padaryta prieš Gargždų Bangą rungtynėse, ne, ir net ir kainuotų įvartį, mes, sakykime, ne... Gal tiek akių nežiūrėtų, pilnas stadionas nežiūrėtų dabar tas, toks mačas, ta klaidelė ar ne klaidelė, nes akivaizdu, kad teisėjas, jeigu neužfiksavo, visa kita yra tik tai jūsų dviejų čia interpretacijos. Jo, iš tikrųjų, gal ten tai, teisingai jis sušvilpė tiesiog. Tai va, tai, mes, tai, tai nematai. Tai ką tu, tai ką tu čia, aš tai čia klaidos nematau, man niekur jinai ne. Ne, tai viskas gerai, sakau, laimiai, viskas baigėsi gerai. Aš pažiūriu į du protokolus, gerai. Matau, kad Kendišas įmušė pirmose rungtynėse lemiamą įvartį, kuris visiškai nulaužė iš to. O antrose padarė last man tackle. Nes jam statistiškai užrašyta. Tai ką? Tiesiog tobulas žaidimo momentas. Čia... Gerai, kitam etape papos. Tai savo yra atsakai, ar čia Čeburinas vizionierius, ar koks ten sakė? Sakiau, ar iš tokio gyvenimo priversta. Nesugalvau žodžio. Tai, vizionierius, sakiau, vis bus. Ar apsimetys? Rodos, žinai. Bold, bet matai, netinka dar. O ne, čia burna gerai, aš gerai tam pasidarau savo tai gausiai, taip sakykim. Norėčiau ir aš tokių. Kitame etape laukia Pafos klubas iš Kipro, pernai ketvirtas finišavę čempionate, bet laimėjo šalies taurę. Finale 3-0 Nikosijos Omonija sutvarkė, tai dabartinė Dambrausko klubą. Tai įdomu, ta komanda, neapsimėsim turbūt, kad stebim, ar jau žiūri Kipro čia. Čia ne ta, kur su Ryga FC susijusio šiaip yra, ne? Ta pati, ne? Tai stebi? O tai čia da su, bet su Liutauru nesusijus. Irgi susijus. Susijusi? Susijusis taip, kad Kritos klubas yra, kaip čia, neoficialiai vadinama Kipre tokia farm rusiškai klubu arba kaip čia ne dublerinė gal komanda, bet žodžiu priklauso net ne tiem patiems savininkam, bet tai pačiai savininkų grupei. Tai čia Lomakinas yra FC Ryga ir Pafoso prezidentas, savininkas tuo tarpu, gal ne prezidentas, kad nesikabinėtų čia po to, o tiesiog Kritos yra tai pačiai investuotojų grupei priklausantis irgi klubas, kuris šiuo metu žaidžia Kipro antrame divizione ir už kurio, ten, sakykime, reikalus yra atsakingas Liutauras Varnavičius. Tai... Jo, buvau kažkada troleibuse sutikęs ir nuo vienos stotelės iki kokias dvi stotelės, kiek ten pavažiavom, tai papasakojo visą tą struktūrą klubų. Tik nesuvedžiau, kad čia šita komanda. Apie Rodiną pasakoju. Ne, baigėsi. Sakau, dvi stotelės tik tais. Trumpai, tai žinai, tok struktūruotai. Rodinai neužteko laiko. Per trumpą kelionę buvo. Okay. Galėjo kokie laidai nukrist, žinai, dar kažką. Galėjo. Jeigu įveikiam šį klubą, tai tada galim sutikti net ir pažiūrėjom Amsterdamo Ajaxą Vilniuje. Burtai bus ištraukti šiandien 3 valandą dienos, tai jau kai mus klausysit, greičiausiai jau žinosit. Baltą gatinusį tai netokia, žinai. Jo, jo. tai bus įdomu. Aišku, pirmiausia, reikia Pafos klubą įveikti. Bet fainai būtų Ajaxą pamatyti. Fantastika, čia tokį legendinį klubą. Aišku, žinai, tas Ajaxas nelygo Ajaxui. Šiuo metu jisai ne tas Ajaxas. Vėl tu. Ar tu ką nors pozityvaus gali pasakyti? Nesvarbu, atvyksta Ajaxas, koks skirtumas, turim šansą, verčiam tokį Amsterdamo Ajaxą ir viskas, ir mažai kam čia rūpės po 10 metų, koks tas Ajaxas. O žinai, kada Ajaxo problemas prasidėjo, labai geras straipsnis buvo, atrodo, ar pabaigoj buvo parašyta šita rezumė kažkurio iš didžiojo tuo, ar New York Times, ar kažkurio, kai Overmarsas kelnes nusimovė prieš porą metų. Ir nusprendė nusiųsti nuotrauką.
Ir krytis žemyn klubo prasidėjo. Nu, šiemet gal prisikels, matysim. Fantastika būtų pamatyti tokį vardą, bet aišku, pirmiausia, geriau grupės, pafosas. Žinai, geriau grupės. Jo, pirma pafosas. Geriau grupės, ar jaksi visokio kelias iki Europos, tegul lai būna lengvas. Jo. Kipro futbolas toks turintis pinigų gerokai daugiau negu lietuviškas futbolas. Labai daug pinigų turintis. Tai vat. Bet turint omeny, kad vis tiek Žalgiris pasidėlioja tvarkaraštį patogiai vis tiek. Ne Žalgiris, varžovai. Varžovai, nu, gerai. Jeigu pažiūrėsim, turbūt. Ir kovojo praeitais metais ir kiek. Nu, šiaip tai Žalgiris pastaruoju metu, jeigu taip žiūrint Europai, kad ir koks ten jau labai būtų stiprus varžovas, bet važiuotų, vis tiek tą kovą pasiūlo neblogą. Ir realiai nieks labai jau čia mūsų netriuškina. Tai aš manau, kad tą patį su to pačiu pafosu tikrai galima žaisti. Jo, jo, jo. Jeigu su Lodogorecu gali, žinai, neblogai pasirodyti, su Galatas Rajum to pačiu, tai ir tas pafosas toks atostoginis, manau, yra visiškai normalus veikimas varžovas. Nu. Ir Dambrauskui galima paskambinti, paklausti. Galėsim. Nu. Imtis. Gerai, tiek, ar ne? Ar norit kažką pridurti? Ir dar Transinvest šią savaitę startuoja jau Europoje. Mlada Boleslav, Čekijos klubas. Tai pavadinimas būtų įdomu iš šios komandos. Iš kur kilės? Jo. Kaip, tai čia Mlada miestas? Mlada Boleslav, nu, bet ta prasme... Mlada Boleslavas yra miestas, beje... Pagal kažkokį žmogų turbūt, ne? Aš nežinau, ar pagal gačią. Aš nežinau, bet ten yra nu, 50 kažkur kilometrų nuo Prahos. Miestas toks Mlada Boleslavas. Ir įdomu yra tai, kad Škodos gamykla tenai yra. Nu, ten Škodas, žodžiu, stveria, stato, vis paleidžia į... I ta, nu tai... Tai reikia važiuoti su... Bent jau tai buvo, nu bet aš manau, kad jie... Tai patys trolibusai gal netgi surinkami, ne? Lik, tai čia vėliau čia važinėjo Vilniaus gatvė. Nu, aš žinau, kad Škodos gamykla Mlada Boleslavė yra šiaip. Mm-hmm. Ir miestas, nu tikrai. Taip, taip, taip. Nu taip, taip. Nu, Pragos, ten kokia 50, kiek ten kilometrų yra kažkur. Nu, čia reikia pasigilinti, kodėl. Tai paruoš, vat, Karlis kitai laideliai mūsų... Analizė miesto pavadinimo kilmės. Buvo įdomu išties. Jo, tai, bet ne, Mlada, tai... žinai kas, Mlada yra, kaip čia, naujas kažkoks, Boleslovas. Naujasis Boleslovas, čia taip turbūt iš, o Boleslovas, nu žinom, kad vardas turbūt, ką žinau, toks pusiau lenkiškas, pusiau čekiškas, tai va kažkas su tuo, tai jaunasis, Mlada taip, yra. Taip, jau paruošiu. Nu va. Serviruojam. Serviruojam. Kažką pasakyti, bet ką aš negali pasakyti, žinai, kažką patikrinti. Galėsi patikrinti ir pasakyti, dabar ar kur nors suklydau čia, vat, kalbėdamas apie Mladą Boleslovą, nuo pat to, kai pasakiau jums, kad bet miesto, čia toksai vėl nežinau. Auto derbis, toks mini, žinai, ten Škodas gamina, čia Transinvestas atvažiuoja. Nu, gali. Bilietus galima į vieną pusę imti, arba važiuoti su tuščiom fūrom ir parsivežti Škodų naujų. Tralai. O jūs pasakorėjai. Tai va, tai, beje, bus žais, palauk, tai žais ant natūralios dangos, tai bus nelengva, girdėjau, Tamoliūnas truputėlį būkštavo, kad... Man tai patinka, iš tiesų, kiek orlis. Žinai, tai pasakė, neįprasta. Koks keistas yra gera fiziška komanda, sakė. Tiek žaisti ant tikros vėjos. Iš tiesų, su tikru kamuliu. Gerai, jūs ne, kažkaip labai jau šiandien aštrus esat. Ne. Ne, tai Henrikė Devinsas dabar geros formos, tai... Žinot, ką padarom per traukėlę? Viduriai dabar, ne? Nu, davai. Nežinau, ar čia vidurys, bet taikom. Nagi, padarykime. Padarykime, taip. Lietuviškai pasakys. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Battery Juiced. Sultingas energijos užtaisas. Battery. Reach for more. Hammerite Ultima. Hammerite.lt. Va, grįžom keturiese, Aivaras buvo truputį užsukęs, jūs nematėt? Įsipylė koncentrato šito biškį. Taip, pasidarys šaltos arbatos. Kalbam apie lietuvišką futbolą. Telšių Džiugas, Kauno rajono Hegelman, 0-2. Hegelman švenčia dar vieną pergalę Lietuvos futbolo čempionate. Dar vienos tokios rungtynės, kai Andriaus Keralaus vyrai turi šiek tiek pakentėti. Nes nu, Džiugas visai nebuvo prastas tose rungtynėse. Esam beje be ryčio šiandien. Tai štai ir paaiškėja ir turim papasakoti, kad ryčio nėra. Tai mes jį išsiuntėm kaip specialų korespondentą į tas rungtynės. Jis ten ir apsilankė. Mačiau ir daugiau kur apsilankė. Ir viską mums siuntė, rezumavo, pasakojo ir į pirmą įvartį įvertino
kaip miltinio produkto, kuris traškus toks būna, vaflių liaudėje vadinamas terminu, apibūdino. Ir tada galiausiai... Net negrįžo. Negrįžo. Pareiškia, kad antranį vakarę grįžo. Jau derinom visai. Ir tada pas... Jo, liktais... Nu, kai sako antranį vakarę, nu tai antrąjį vakarę, tai antrąjį vakarę. Tai jo, buvo šiaip visai patenkintas iš tiesų džiugo žaidimų rytis, aišku, tik vartė. Ir žaidė neblogai, iš tikrųjų, džiugo žaidė neblogai, tik tais tiek, kad tas įkrito, nu iš tikrųjų, toks vartininkas sužai padarė kendišą, tik tais tiek, kad niekas jo neišgelbėjo ir Maikas Tiukas 54 minutę įmušė į vartį. Ir tada mūsų kolegos Donato Šatbaro numilėtinis Esmilis Kaušinis mušė savo pirmą įvartį pačioje rungtynių pabaigoje 94, tokį dar, nu, tokį parideno kamuolį. Aš tai galvoju, dar redės ar ne, žinai, taip lietai redėjo. Na, tuščius vartus jūs čia pasakykite. Taip. Nes jau puolė visomis išgalėmis telšiškiai, apnuogino savo vartus ir jau tada tokia tiesiog greita taka ir... Iš toli smūgis, rėdėjo kamuoliukas, iš toli pasiūstas ir įkrito antrasis įvartis, du įvarčiai, atrodo taip, jeigu žiūri į protokolą, tai tokia užtikrinta svečių komandos pergalė, bet reikia pasakyti ir šiaip pagirti iš tikro telšiškius, kurie anot Lipskio ir žaidė gerai, ir žaidė prieš turbūt vieną stipriausių šiuo metu komandą, ką akcentavo treneris ir reikia su juo visiškai sutikti. Tai tikrai apmaudo yra daug po tokio tikrai gero mačo praleisti du įvarčiai, bet abudavo ten Baturino klaida ir mes galim prisiminti, koks Paukštė, pavyzdžiui, buvo sezono pradžioje, kaip traukė, kaip tai vėl tokia, nu tikrai su Sane ten ta klaida su vartininko, nu labai jau apmaudė. O Telšių Džiukas, nu ką, žinau, man atrodo, pagal savo galimybę sužaidė ir tikrai apmaudus rezultatas, kuris, nu vėl, atrodo, tu taip solidžiai sužaidi prieš vieną geriausių komandų ir turi galiausiai tik tai nulį taškų po visko, tai... Ir tų taškelių taip jau stinga pastaruoju metu per 10 pastarųjų rungtynių tik 6 taškai iškovoti, tai mažokai... Na, bet su tokiu žaidimu, žinai, tu tikrai, nu čia, šį kartą Fortūnos labai pristigo... Bet su tokiu žaidimu, man atrodo, tie taškai, žaidžiant prieš žemesnes vietas užimančias turnyro komandas, nu vis tiek ateis, nori, nenori, tikrai tas turinys, kurį pasiūlė Andrius Lipskis, nu, buvo pakankamai solidus ten. Rungtynių pradžioj net tais smūgiais iš toli, Telšiai vos ne daugiau turėjo ten tų pusprogių, gal taip pavadinkim. Tai... Ir išlygint turėjo rezultatą. Jo, ir išlygint kokią progą visiškai ten, nu, sakykim, prie šokusio kamuolio į tuščius vartus nepataikė. Neatsimenu, kas dabar. Tai gaila, bet reikia pripažinti, kad nu, Hegelmanas trečios rungtynės, trečia pergalė svečiuose iškovota ir per tą mėnesį nu, labai solidžiai, kaip sakė Andrius Kerla, mums buvo tris mačius, kaip tu sakai, reikėjo kentėti, bet tris kartus iškentėjo ir 9 taškus surinko Kegelman ir nu, labai tvirtai užima antrą vietą šiuo metu. Tai visi vėl pradėjo kalbėti apie tai, kad liko tik 4 taškai nuo Vilniaus Žalgirio, man atrodo, į tą pusę gal nereiktų žiūrėti, reikėtų labiausiai žiūrėti. Rungtynės po rungtynių turbūt, aš taip visu to visi. Kaip treneris sakė. Kamuolys apvalus. Bet nu, vis tiek, žinai, man atrodo, kad tikėtis, kad čia Vilniaus Žalgirį galima gaudyti, na, nereiktų turbūt. Taip, aišku, tu pabandyt va rungtynės po rungtynių savo reikalus sprendi, žiūri, kas ten toj turnyro lentelė, bet man atrodo, kur kas svarbiau yra, kad tas atotrukis nuo kitų komandų. Ir vėlgi, na, labai svarbu šiemet užvaigti Hegelman komandai europinėse pozicijose. Vėl gaut, šiasmės, ne, turbūt, jo, vėl gaut tuos pinigus europinius ir labai tikėtina, kad taip šiemet, nu, Skerla su tokiu solidžiu pasirodymu, su tokiu solidžiu darbu, nu, išspaus, kaip sakė, turiu... Vašką išspaus. Nu, ne taip sakė, bet turiu iš tų žaidėjų spaudžių, ką galim. Ir dar treneris sakė, kad beje, derybos vyksta su įvairiais futbolininkais, tik tai akivaizdu, taip buvo galima suprast, kad daug futbolininkų užsiplėšia kainas ir nelabai nori kol kas atvykti į Hegelmaną, jie yra kol kas per brangus klubui, bet sakė, kad na, tikiu, kad kai kurie numes tą savo kartelę truputėlį ir sutiks iki sezono pabaigos žaist klube ir kažką laimėt. Tai vat, gal man nu, tikrai labai solidu šiame.
Šiaip tai toks gali būti įdomi situacija, kai Žalgiris dabar tas rungtynės atsideda, žinai, nežaidžia, o ne, Hegelmanas paims kažkuriame etape turbūt ir aplenk gali Žalgirį, nes neliko tų daug taškų. Aišku, tada bus labai didelis skirtumas tarp sužaistų rungtynių, bet tu jau vis tiek Žalgiris esi psichologiškai atsiliekančiojo pozicijoje ir tai jau tada truputėlį net ir tas rungtynės, kurias tu atsidėjęs esi, manau, kad gali būti truputėlį sunkiau žaisti. O Hegelmanas iš pirmos tos, aišku, vėlgi Hegelmanui irgi, jie kaip ir iš atsiliekančiojo galbūt pozicijos, iš to besivėjančio yra truputėlį, man atrodo, lengviau negu kad ta tokia gynybinė pirma pozicija. Jo, bet dabar, kai žinai, kai yra keturios pergalės iš eilės, tai man atrodo, ta kiekviena pergalė toks irgi emocinis. Irgi, nu, taip, sutinku. Žinai, viskas gerai klostosi, atrodo, tu net ištrauki tokiose, nu, taip, tikrai klampios rungtynės, net ir skerlą, man atrodo, klampios, jeigu dabar gerai pamenu, pavadinu. Nu, toks atrodo, nu, žinai, vat, jau šitą mačią tu nelabai gali sakyti turbūt, kad Hegelman buvo geresnė komanda ypatingai Telšiuos. Čia turbūt buvo lygių varžovo. Panevėžiai bet tu ištrauki va, tą, su tuo tokiu čempionišku, ar ten kabutėse gal čempionišku charakteriu, nu, tu žaidi ir va, savo 9 taškus svečiuose sukrapštai iš viso 4 pergalį iš eilės Hegelmano. Tai. Tu, kas muštyvarčius pradėjo, žinai, ko nebuvo, realiai pirmoji sezono pusė, tai irgi svarbus toks, nu, impulsas kažkoks papildomas yra. Tai. Ir kai už tik vieną dar detalį noriu pažymėti, kai uždavė klausimą dėl tos rotacijos, tai taip netgi toną kilstelėjo Andrius Kerla ir sako, pažiūrėkite kitus, mes 14-15 žaidėjų rotaciją irgi taikom maždaug tokią pačią ir čia nesakykit, kad mes turim 11-uką tik tais ir jį drožiam. Nu, bet po to sakė, spaudžiam daug iš to, ką turime. Taip. Vėliau truputį taip. Ir tos kalbos apie naujokus, nu, akivaizdu, kad ieško kažko susistiprinti, bet sako, kad norim tokio žaidėjo, nu, pirkti ne tam, kad pirkti, o tam, kad atvyktų normalu. Kažkas ir sustiprintų. Normalu. Matysim, bet šiaip, nu, tobula turbūt iš Kauno rajono pusės žiūrint viskas puikiai klostosi, o dabar keliamės į Vilniaus rajoną, kur Transinvest namie susitiko su Marijampolės Sūduva ir rungtynės baigėsi 2-2, tai čia turbūt reikėtų sakyti pagal Marijampoliečių planą, nes nu Transinvestas lygiosiom nežaidžia, jie arba laimi, arba pralaimi, bet šį kartą baigėsi 2-2, du kart Sūduva pirmavo, Tautvydas Burdzilauskas mušė pirmą įvartį. Įgrūdo tiesiog tą įvartį iš esmės. Bet Jendrikė Devinsas du kart lygino rezultatą ir jau tą antrąjį įvartį įmušė 90 minutę, visiškai atimdamas, nu, atimdamas 3 taškus iš Marijampolės Sūduvos, jiems labai svarbu, tas vienas taškas liko, šiek tiek atsispirta nuo A lygos dugno nuo paskutinės pozicijos, bet Panevėžys, kuris ten dabar nukrito, turi tiesiog atsargoje rungtynes ir Sūduviečiams tie 3 taškai būtų, nu, trūks plyš kaip svarbu. Labai dar keistas epizodas buvo, Lastauskas po rungtynių pažymėjo, kad Transinvestos ir gali skanduoja, kad ten Sūduva gramdo dugną, bet realiai bet skirtumas tarp komandų ten taškelis vienas, tai šiaip būtų Sūduva laimėjus tas rungtynes ir būtų aplenkusi Transinvestą, nežinau, keista tokia skanduotė galima. Šešiataškis vyko vienamasis. Tai sakė, kaip čia nereikia spjauti šulinės. Teks pačiam gerti. Burbulo autobusą netilpa, ne? Labai svarbios rungtynės, jo, bet kurios... dar buvo epizodas, kur sakė 23, burba su Maksimovičium netilpo į autobusą. Tiesiog va tokia. Tas buvo iš tikrųjų. Bet gal galima trenerį su savo automobiliu atvažiuoti? Ne. Netilpia į autobusą, nevažiuosi. Šiaip, nu, žinom, kad žaidėjas paskolintas Vilniaus Žalgirio. Vilniaus Žalgiris turbūt irgi gal paklauso, pasižiūri, nu, nesinori, kad tavo žaidėjas, taip žinai, visai būtų jau nušalintas nuo komandos. Gal pasiūlis ir savo autobusą Žalgiris. Gal tilptų burba, žinai. Gal gali viešuoju kažkaip atvažiuoti, ar kažkaip gal vis tiek yra susisiekimas kažkoks tarp Širvintų ir Marijampolės. Nu, užtruktų turbūt, jeigu keliautum per Lietuvą. Traukinio kokio nežinau. Šiaip priskaldė Dovydas ten tam savo ketvirtį. Gerų šiaip. Gerai, tie paklausyti post-game, tie vadinamėjai, tie Dovydas. Tris kartus tie kokius, nu, trys epizodai geri. Praturtina tikrai čempionatą mūsų savo pasisakymais. Ja. Žaiskit už emblemą, kuri yra ant marškinėlių priekyje, o visi kiti atsimins, kas yra parašyta, jūsų pavardė, kuri yra parašyta nugaroje. Čia gerų tikrai yra. Bravo, žodžio meistras. Daug, bet va, Devinsas vėl, ne, nu, vis tiek kokybė polėjo, net ir tokiai prastoj komandai turi žaidėją, kuris va, muša tos įvarčius ir tu vis tiek, va, kabinėsi, laikaisi, ne, 11 įvarčių lygoj, perkelia tą formą ir iš pirmos lygos.
Nu ir antram kelnyje reikia pasakyti, kad nu, Transinvestas tikrai, aišku, ištraukė čia visiškai pabaigoje, bet šiaip nu, geresnė buvo komanda Transinvest, daugiau tų ir progų ir... Ir žinai, kas tik tai man va, prieš jūsų Mladą Boleslovą kyla vienas, kad per pigiai praleisti tie įvarčiai būdų tokie. Nu, man atrodo, turėtų nerimą kelt, kai tau ten nuo vartų linijos mušame būdų tie įvarčiai labai panašu. Šiaip vos ne, va, jūs ten Burzilauską paminėjot, kad įgrūdo, tai tas Ozečiukvų irgi nu, įmušė ten visiškai nu, tokį, sakykime, nuo vartų linijos vos nežinai, tai man atrodo, kad tos gynybos problemos tokios nu, turėtų tą Maliūną šiek tiek neramint prieš, nes nu, čia žinai, čia žaidėjai prieš devintą jau šiuo metu A lygos komanda, kuri buvo nu, tuo metu dar iš vis dugne, tuo tarpu, kai tau atvažiuos penkta Čekijos komanda, nu, netvažiuos, nu, tu dar pas ją pirmiausia nuvažiuosi, tai gali būti problemų su to gynybos tokio trupumo jaučiasi. Jo, dar pirmą Devenso įvartį man nu, labai krito į akis, kad nu, negali polėjas turėti tiek laiko, kad jis atskridusi kamulį dar stabdosi baudos tavo aikštelėje ir tada antru lėtimu muša įvartį, nu, tiesiog per daug laisvės. Šiaip, kad strėlė, tai čia perdavimos, toks nu, tikrai buvo laisvas koridorius, ten kamulys atėjo nu, ten truputėlį taip. Gynybinis tokios tikrai problemos buvo tom epizode labai tokios didelės, nes nu, ploto. Jo. Ir perdavimas, nu aš suprantu, kad tarkim iš oro vienu lėtimu siūstų kamulį vartus Devinsas, tai tada ok, meistriškumas, bet dabar jis tą kamulį nusileidžia, antru judesiu ten muša, nu tiesiog per daug erdvės ir per daug laisvės. Panevežys, sugrįžęs iš Helsinkio, iš rankaus muziko roko, gimtinės, ar nežinau, ne gimtinės, roko mylėtojų šalies, ar ne, pasiklausęs trankios muzikos namie. Nuo Kauno Žalgirio pralaimi 1-2. Nolis Embo 4 minutę veda panevežėčius į priekį, atrodo vėl viskas gražiai klostosi, bet Filipas Dangubičius jau tas nuaštrintas rūdis nusivalęs arba užtepęs Hemerite dažais, visiškai žvilgantis polėjas. Ir Dolžnikovo reidas, aišku, ten irgi taip. Esminis turbūt net gals. Ne? Kraštu nunešė tą kamulį iki baudos aikštelės, parito Filipui. Filipas pasiuntė į tolimą į vartų kampą, 1-1, antram kelinį skirtas 11 metrų baudinys. Čia Marius paklausim dėl rankos traktavimo. Ar natūralioj padėti, ar ne? Lietuviškos kameros sunku ten pasakyti, bet... Laukiam, palauk, čia LFF išaiškinimo, ar UEFA gal iš tos paaiškins, ar čia buvo natūrali padėtis, ar ne, bet skirtas 11 metrų baudinys. Man atrodo, kad visur tokios rankos tiek buvo skiriamos, tiek taip. Bus skiriamos tiesiog ten Liepos, nežinau, antrą ar trečią, už, nu, tiesiog pat, buvo nuspręsta, kad ta diena tokios rankos bus neskiriamos. Jo. Ir dar tada, sakau, tas išaiškinimas mistinis atsirado, kuris realiai neoficialus toks, bet iš kažkur vos neanspauduotas išaiškinimas, kad čia yra natūrali ranka. Tai, nu, kaip buvo, tai buvo, bet dabar jau kiekviena ranka, man atrodo, bus ir mėgėjai futbole aiškinamasis teisėjų, kad tai kur man tą ranką dėjo, tai, žinai, bus reikalų. Gratas Sirgėdas užsidirbo antrą geltoną kortelę už vaidybą. Liko 20 paskutinės minučių Kauno Žalgiris žaisti be vieno žaidėjo, bet panevežiečiai taip ir neįmušė ir vėl liko, vėl nukrito į A lygos dugną. Tai... Bet reikia pasakyti, kad na, tas turinys tai vėl nebuvo taip. Toks prastas. Panevežio, aišku, trečias pralaimėjimas iš eilės A lygoje, nu, tai labai jau bado akis, kai tu matėjai tas dvi rungtynės vėlgi Helsinkiai ir Panevėžys su Hoiko. Gratas, jo, užsidirbo kaip čia raudoną galiausiai kortelę, bet reikia pasakyti, kad ir uždirbo tą baudinį. Ten būtent po jo smūgio į tą ranką kamuolys atsimušė, Armanavičius užtikrintai įmušė, nu, aišku, taip, kaip čia, vos nepatraukė, bet Černiauskas, bet... Patiko, kad komentatorius sakė, šiaip neatspėjo pradžiai, po to pasitaisė, kad na, visgi atspėjo. Ejo, tai lietė vos neturbūt gal ten prištinėm tas kamulį. Nu, toks netgi garsas girdėjosi, ten taip geras lietimas buvo. Tai vardžio stiliaus toks 11 metrų baudinys, kur ateini ir
lietuviškai liūcha tokia, kaip lupi, ir, nu, sunku vartininkui tiesiog ištraukti, reikia ne tik atspėt, bet, nu, jau taip gerai tą kamulį liest, kad jis neįkristų į vartus. Jo, Vrevenas parotavo gan stipriai iš tikro sudėti, jeigu ten, sakykime, ir Panevėžys su Hoiko ir Helsinkėje buvo beveik ta pati, kaip minėjau, sudėtis, tai dabar liko tik tai 5 žaidėjai, Mazanas, Dubra, Čerdženovičius, Devega ir Goropsovas, ir vėlgi Čerdženovičius turbūt, na, nebus tas žaidėjas, kuris pradėjęs mačą antradienį, nes įsivaizduoju, kad turbūt žaidė, nu, Helsinkėje tik tai dėl to, kad negalėjo komandos draugas, kaip minėjau, dėl raudonos kortelės žaist. Tai ir ta versija iš tikrųjų, vat, nu, vis tiek pusė komandos sudėties ir jinai, nu, nebuvo prasta ir galbūt net neverta buvo to turbūt pralaimėjimo bendrai paėmus. Ten tikrai ir tų progų buvo, ir to kamulio kontrolė, ir tikrai Vrevenas nusivylęs buvo rungtynių rezultatų, ypatingai sakė, net lygiosios šitame mače nebūtų buvęs geras rezultatas, jisai norėjo, kad jo komanda laimėtų, nu, nepavyko, galiausiai viskas baigėsi, kad trečiojo pralaimėjimų iš eilės A lygoje, ir tikrai, nu, nuvelintis vaizdas dar nukrito į paskutinę turnyro lentelės poziciją, tai šiandien su Lenku ten tokiu žurnalistu kalbėjau, tai tai sako, nu, tai lygiai tas pats, kai tas Suomis ten nustebės, kad 9, tai dabar iš vis žiūri 10 vietoje, atrodo, turnyro lentelė, ir tu jam ten aiškini, žinai, kad, nu, nu, kokybės tai vis tiek ta komanda turi, ten gynyboje pakankamai solidi ir taip toliau, žinai, tai netikė. Jo, sunku jam, aišku, patikėti, bet yra, pamatysim balstogį, kaip atrodysim. Parodysim. Gerai, Alitaus Dainava, Gargždų Banga. 3-1 baigėsi šios rungtynės, alitiškai švenčia pergalę. Bet vėlgi, tokios rungtynės ir toks rezultatas, kuris, nu, turbūt neatspindi to, kas vyka aikštelėje. Pirmas įvartis iš vis ten tokio kaip ir dovana alitiškiams buvo, aukštas kamuolys atsiūstas į priekį, du gynėjai, kamuolys baudos aikštelės krašte, jokio ten kažkokio aiškaus pavojaus, bet išbėgęs Bertašius nuskina varžovą. Gal labiau iš inercijos toks, aš įsivaizduoju, žinai, nesunku. Bet ten tokioj situacijai taip pasidaryt baudinį, jis ten galėjo apsisukti ir grįžti atgal į savo vartus, irgi nieko nebūtų nutikę. Baisu ten aš. Nu taip, tai skirtas 11 metrų baudinys. Alitiškiai pirmavo 1-0, po to, nu, graži iš tikrųjų Gargždiškio ataka, Venskus ten labai gražu perdavė. Fantastika. Aš sakyčiau, vienas gražiausių. Man kol kas įtariu, kad gražiausias sezono įvartis, kokį įvažiaiktų su Venskus ten. Taip, taip. 1-1 rezultatas, bet antram kelinį Alitiškiai vėl susitvarko. Tas trečiasis įvartis, kur turbūt ir padėjo tašką, vėl buvo, nu, po labai, nu, grubios klaidos, tam nepataiko į kamuolį gynėjas. Ir, nu, Gargždų Bangai jau ir praėjusiam turė, kalbėjom, kad tų klaidų buvo didelių ir ton, kur nereikia, per dvejus rungtynes praleisti 7 įvarčiai. Braška šitoj situacijoje ir ta Gargždų Banga, kurią mes čia taip, žinai, giriam, dabar žiūrė, kad ta Alytaus Dainavoje jau aplinkė. Jo, čia toks, šešiataškis dabar taško, tai dar dėl to sunku, žinai, ir antras pralaimėjimas Bangos, ir taip, jeigu pažiūri plikai statistiką, tai ten vos ne Banga, nu, gal ne geresnė, sakykime, komanda, bet visi beveik rodikliai ir kamulio kontrolė, man atrodo, net Gargždiškių pusėje, žinai, ir tie smūgiai ten link vartų irgi tikrai ir atakų daugiau surengė Gargždų komanda. Nu, bet tu, žinai, kaip sako Afonso, nu, jeigu taip jau tokios klaidos, tai tu nelaimėsi, ar kaip ten po tokių klaidų. Nu, tai, neįmanoma laimėti jo. Neįmanoma, nu, tai reikia sutikti su treneriu, kad tikrai, vat, nu, visiškai pavienės klaidos, kur tokiam jau, nu, aišku, žinai, lyga dar yra ta turbūt, kur lyga, kur tu dar gal, kartais gali tikėtis, kad, nu, kažkur net ir tokios klaidos tau bus atleistos. Bus atleistos, nu, bet čia tokia tikrai du labai jau, nu, ir ta Baftalovskio ten tas, kur išėjo vienas prieš vieną, jau ten, nu, tikrai visiškas gynėjų nesusikalbėjimas, nu, ir Bertašios, nu, nelaimė, aš sakyčiau, tikrai ten turbūt vartininkas, sakau, iš inercijos išėjo, jau negalėjo kažkaip nukalėti tą varžovą ir nu, apmaudo iš Gargždų pusės, žvelgiant faktas, kad bet toks žaidimas, žinai, jisai, nu, aišku, tos klaidos, jos faktas, kad jas reikia eliminuoti ir tą žaidimo gynyboje stiprinti, aš manau, ir tą akcentos labai treneris, bet šiaip bendrai, kaip jie žaidžia, tai vis tiek
tokį teikia vilčių, ne, kad ta komanda, nu, jinai va taip gali. O jo, jinai žaidžia taip, kaip nori treneris. Taip, jo, taip, penktą, šeštą, tai kokią septintą vietą užimtų. Pavienės klaidos, nu, pavienės klaidos, bet jie, nu, žaidžia futbolą, savo futbolą žaidžia, jie turi savo veidą, jo, ta ataka, kokią, žinai, suorganizavo tą įvartį, kur Vanskus. Ir šiaip žaidėjas, ne ką tik, vat, atrodo, vėl grįžęs į komandą, žinai, po kurio laiko, bet vat, vis tiek jaučia turbūt dar, kaip anksčiau žaisdavo už tą pačią bangą. Jo, jo, tai smagu. Panevežys sąjo, kad nežinau, ko tas treneris iš manęs nori, Bronius Vaitekūno klausdavo. Gerai, ir šį vakar turėjo vykti vienas Lietuvos čempionato rungtynės, Šiauliai su Vilniaus Žalgiriu susitikti, bet šiauliečiai nusprendė nusikelt rungtynės, nes žaidė ketvirtadienį Taline. Keturios dienos per ilgai šiauliečiams atsistatyti. Daug dabar tų nusikelimų, nes nors, žinai, ten visokių ten tų sakymų tarimosi, kad nenusikelinėsim lygos rungtynių, kad visiems turi būti lygios sąlygos, bet kiekvienam klubui suteikta šansas po vieną mačą nusikelti. Matai, Žalgiris nusikelė savo rungtynės su Dainava, man atrodo, o Šiauliai nusisprendžia savo nusikelti ir taip. O šiaip Transinvesto bus mačas nukeltas su Hegelmanu jau tikrai, ir da po to Transinvesto bus rungtynė su Vilniaus Žalgiriu, man atrodo, tai šitas irgi dar nukeltas. Įdomus, nu dar neaišku turbūt, bet jį turbūt, kad irgi neįvyks, tai tada jau čia tų keliukų, jeigu po vienas rungtynės leidžiama nukelti, irgi jau taip turbūt ten kažkur. Tai Hegelmanas gal turi pasiprašyti tada, ar ne? Nu, aš jau nelysi, nes šituo atsiras, žinai, bet tik tiesiog taip. Nu, yra klaustukų, sakykime. Tikrai taip, jo. Nu, kad tik padėtų, to Europai sujudėtų. Jo, aš pritariu. Aš atsimenu, kai mes ginčiajomės dėl tvarkaraščio, aš sakiau, kad reikia, leidžiam, reikia. Taip, leidžiam Europai. Bet, žinai, būt gerai, kad, pavyzdžiui, Vašiaulių ir Vilniaus Žalgirio šitas mačas, nu, toks iš pradžių buvo patiliukais nukeltas. Aha, tas irgi, man, nu, jau jeigu tu tada keli, nu, tai praneš ten, žinai, tai saujeliai žmonių ten, ar žinai. Kaip kad dabar su Dainava, kur nukelia, ne, iš anksto labai paskelbiu. Jo, čia toks truputėlį, žinai, nu, niekam nenorint rodyti. Gal nieks kad nepastebės. O jau Šiauliai nukelinėja čia, nu, ai, bet aš čia. Žinai, net prancūzai nusikelinėdavo. Ta prasme, dabar, kai jie žaidė, buvo ten 3 ar 4 komandos tolėjo Europoje, tai sudėliojo, taip kad būtų, nu, vėliau. Ne, tai aš nieko irgi blogo čia, žinai, jeigu ten daugiau mažiau nutinka, aš jai prieš tuos kelimus, bet, nu, tegul ten kelia, bet tegul civilizuotai daro. O tai pas mus turbūt vis tiek gaunasi, kad kaip ir iš to, kad gerai pasirodo komandų Europoje, tai kaip ir kitos komandos iš to gauna, aš kaip surandu, dividendų, ne? Taip, nu. Tai kaip ir, nu, toks gaunasi. Bet iš kitos pusės aš sakau, kad jeigu tu visada tom europiniam komandom padėjinėsi kažkuriu atveju, tai tokiai Gargždų bangai niekada nebus šanso įkast būtent tom keturiom komandom, kuriom tu. Nes jie niekada nežais Europoje, tipo. Taip, jie tada visada galės, o čia kaip tik. O kas jums, pavyzdžiui, šiemet, tarkim, mane yra atvira, ta ketvirta pozicija, jinai yra labai, labai atvira. Ne, nu, tai šiemet yra vienai, bet bendrai aš paėmus, kad, nu, ta prasme, kad tie mažesni klubai kaip tik galėtų taikyti ant to europinio sezono, kai tie mūsų dičkiai ten kažkur rotuoja sudėtis, kažkur pavargia truputėlį, ir tada tu bandai iššokti į tą patį ketvertą ir tokiu būdu. Čia dvi medalio pusės. Sutinku, jeigu tai būtų turbūt ilgas kelias, tarkim, ne, jeigu tai būtų, tarkim, patikimas, nežinau, ten atranka, tarkim, eini daug rungtynių žaidi ir daug nukelinėjimų visokių galėtų būti, ir tada dar grupės kokios, ne, tai tada turbūt pajausim, bet čia dabar gaunasi turbūt po vienas, dvies rungtynės, ten sužaidėjo koks kas Šiauliai Europai, va, dvi rungtynės, viskas, jų Europa baigėsi. Nu, Žalgiris su Panevėžiu turbūt irgi čia labai neužsibūs, aš įsivaizduoju. Ja, tai turbūt tu nespėjai pasinaudoti tuo, nes tiesiog per trumpai jie žaidžia, aš galvoju. Nu, bet vis tiek tu bent turi šansą pasinaudoti, jeigu ir tą paskutinę galimybę iš tavęs, vat, iš krapšto, vat, dabar žiūrėk, Panevėžys atvažiavo vienokios sudėties, turėjo, nu. Nu taip, jie turėjo rotuotinę ir gavo. Jo, jie parotavo sudėtį, penkias paliko tik tai žaidėjus, iš kurių, nu, sakykim, keturi yra tie jau kertiniai, ne? Taip.
paliko 4 žaidėjus ir Kauno Žalgiris, kuris iš esmės nežaidžia Europoje, va, aš apie tokius kalbu, atvažiavo ir nugalėjo. Galbūt nebuvo vertas tų 3 taškų jau taip bendrai, bet jie paėmė, nugalėjo ir va, toliau ruošiasi savo, Panevėžys savo problemėlę sprendžia su trečiu pralaimėjimu iš eilės mes čia. O Panevėžys negalėjo irgi taip pat pasinaudoti nusikėlimo opciją? Gal. Ne, jie sakė, jeigu dabar gerai atsimenu, kažkur bandys dar vėliau. Kombinuoja čia kažką, žinai. Ta kortą mes vėliau. Bet vis realiau atrodo tas scenarijus, ar ne? Kažkada juokitės, kad žais Europoje klubas, o ir pirmos lygos ir iškrisi pirmą lygą. Ne, manau, sunku patikėti, bet taip... Realiau turbūt, kad į pirmą lygą iškris, negu kad Europoje turbūt. Kodėl tai vieną varžovą įveiks ir viskas? Tai dabar taip, jeigu laimene, viskas? Nu, ta prasme, kažkur savo kelyje įveiks vieną varžovą. Ir viskas, ir bus... Ai, čia dabar ta pati situacija, kaip Žalgiris su Malmo buvo. Taip, taip. Reikia vieną nugalėti. O trys bandymai, tai nu. Čia nu. Kažką įveikia ir valia. Gal tada galiu Europą, negu kas. Nu, ten 4 milijonai beveik būtų džiaugsmo, pinigų maišo, bet reikėtų pirmoje lygoje pakentėti vieną sezoną. Nu, galbūt. Beveik visus investicijos. Įsivaizduoju, koks derbis vyktų. Gerai. Na, nu. Gerai, trumpai dar perbėgome apie kitus reikalus. Moterų rinktinė pralaimėjo 0-1 Sakartvelui. Bejoms rinktinėms ten reikėjo tik pergalės, tai ten pabaigoje visiškai buvo ir vienos ir kitos futbolininkės ten visiškai pasileido plaukus, nes nulygiosios netiko niekam. Nu, taip, ten futbolas bet ko, atviras jau buvo iki negalėjimo, bet Sakartvelui pavyko... Išsidirbti 11 metrų baudinį, jį realizuoti, 1-0 šventę pergalę. Džiugavo dėja, mums patekti į kitą etapą nepavyko. Vyksta tas U19 Europos čempionatas Lietuvoje, po 0-10 šiek tiek rezultatai susitraukė, bet šiek tiek. 0-4 nusileista prancūzėms, tada 1-4 serbėms ir esminis klausimas, ar mušė Karolina Jasaitytė į vartus, ar atlikinėjo perdavimą? Čia įspūdingas įvartis, aišku, vartininkės irgi ten tą žaidimą, na, sakykime, nebuvo labai jau, Simono toksai buvo įvartis praleistas, bet šiaip, aišku, iš taip toli. Aš galvau, kad darys tą Scorpion kiką, žinai, praleidžia rankom ir tada. Nu, bent kažkoks pozityvas, aišku, šitame tokiame niūrėme šventupe, bet... Jo, iš tikrųjų kažkaip liūdnoka, kad toks didelis skirtumas... Bet kol kas taip yra, žinai, reikia nuo kažkur aukti. Turi kažką pridurti apie moterų futbolą? Ne, manau, kad ir nacionalinių rinktinių ta koskyra tarp tų stipriausių komandų ir mažiukių yra dar vis milžiniška ir žymiai didesnė nei vyrų futbolė, tai manęs, jeigu mūsų Lietuvos futbolininkės, vat, prisimenu su Šveicarijomis rungtynės nacionalinės komandos, po to Šveicarija žaidė Europos čempionate, tu matai, kad ten skirtumai didžiuliai ten vos ne apie 2 ženklius eina, tai čia, na vėlgi, tos ruošimo sistemos visai, pasirinkimas tų mergaičių, vėlgi mes žinom, kad mūsų sportas nu, labai kenčia nuo to, kad kiek mergaičių iš vis bendrai ateina į sportą sportuoti ir taip toliau. Dabar vis daugėja, man atrodo, pagal viską. Man atrodo, kad gal berniukų daugėja, o mergaičių, nu galbūt daugėja. Ne, nu mergaičių žaidžiančių futbolą, aš manau, kad tikrai daugėja, žinok. Nu, tai žiūrint, su kuo tu lygini, bet tu dabar lygini su Anglija, kur, nu, tu, žinai, jeigu pas mus padaugėja nuo 100, kitais metais ateina 110. Tai 10% prieaugis. Nu, tai jo, tai jeigu taip žiūri, bet žinai, jeigu tu turi Anglijoje, turbūt per nuo 10 tūkstančių padaugėja iki 13 tūkstančių, nu čia... Taip. Iš Palubinsko varau, bet, nu, bet esmė tokia, žinai, tas skirtumas, tai čia sakau, kol mes ten varom su klumpė medinėm, to kiti bėga ten su Adidas batukais, tai va čia ir skirtumai visi Lietuvos futbolo faktas, ir europinio. Faktas. Bet tikėkimės, nu, žinai, reikia nuo kažko pradėti ir tikėkimės, kad bus postumis. Armandas Kučys mūšė pergalingą įvartį celėje rungtynėse, kilo nuo suolo, 89 minutę išplėšė pergalę Slovenijos čempionams. Justas Lasickas irgi nuo suolo tik tais pradėjo rungtynės Liublianos Olimpijo gretose. Kas dar, Vykintas Slivka žaidė šį kartą jau nuo starto Tosu Sagan komandoje
Japonijos čempionate, bet nu, skaudus pralaimėjimas patirtas ir ten situacija kebli išlieka. Tarp kitų, jeigu kalbant apie sportininkus lietuvius Japonijoje, tai Artūras Gudaitis buvo užsukęs LFF stadioną, žiūrėt rungtynį su Vilniaus Žalgiriu. O matai, kaip čia sujungiai. Taip, padainių su Adomaičiu nebuvo? Ne. Gerai, ką dar pasižymėjau. Saugiai tas apsisprendė, kad aš out. Kaip jūs šitą supratot? Beje, Maldūnas irgi buvo Panevėžio rungtynėse su Hoiko pirmuose, žinok. Linkėjimai. Mėgėjas Maldūnas. Nu, Maldūnas, tai žinok, ten ir totalizatoriuose rimtai dalyvauja ir tuose, nu, viską aplanko, nu, tikrai. Ir visiškai. Turbūt ištikimiausias skiriančio kamulio gerbėjas. Ir linkėjimai. Tikrai taip. Tai Garetas, nustebot tuo sprendimu? Aš labai nustebau. Aš irgi labai nustebau. Tu ir esi... Pagaliau patys, įsivaizduoji, jau kai bet viskas tai, atrodo kodėl? Gerai einasi, tai patys susinaikino. Nu, taip, bet galiausiai. Kokia logika? Nusprendė skrist ir jau tada per nereiką. Jo, jo, šiaip įdomu, iš tiesų, nes nėra taip, kad jisai būtų labai jau turbūt kažkokį geresnį darbą galėtų taip, gauti, būtent. Turbūt klubiniam futbolui. Pavargo gal, spaudimas didžiulis. Bet tas spaudimas viskas. Šiaip taip, kaip tu pagalvoji, ne, nu jis vis tiek, ne, nu, jie nėra, kad jį labai kažkas ar tarkuotų tenais labai, ar ne, kritikuotų, ten tai Anglijoje kažkokie ganėtinai dar patenka į finalą. Čia ne Ispanija, ne Italija, aš sakyčiau, jisai vis tiek ne, bet kažkaip... vis tiek, man atrodo, yra darbas, nu, kuris nu, vis tiek 10 metų tai yra... Nu, aštuoni. Bet vis, nu, taip, gal didelis jo, laiko jo. Tarpo, žinai, ir tu ten visada su tuo presu visada, tu tiesiog nori, galbūt atėjo laikas, kai nori pagyvent truputėlį... Ramiau, aš tai visiškai suprantu. Tie bandyta jo draugai, visi buvę komandos draugai, jie ten kaip tik jį labai... Ten, ne, tai turbūt visi bendrai, aš nemanau, kad jisai iš tokio, kad, nu, ten, žinai, va dabar traukiuosi, nes jau čia visi mane su žemėm ten, ar žinai, ne, aš manau gal tiesiog, nu, pavargo taip žmogiškai, tiesiog, vat, nori pailsėti truputėlį, žinai. Kaip Klopas. Bet klubiniam klube, tai turbūt dar daugiau darbo yra. Tai gal senys dabar, aš galvoju, klubo. Kad jis taps dabar vat, Londono Chelsea gelbėtojų. Ne, taip jau. United, ne, taip jau. Ten Hagą pakeis. Tikiuosi, kad ne. Jo, šiaip tikrai nustebina toks. Labai nustebinas. Na, aišku, jo kontraktas pasibaigė, tai kaip ir... Nu. Bet tu įsivaizduoji tokį talismaną dabar. Čia jis, kai buvo tas kiaušinis užkastas prie taip, virpsto, žinai, taip, kur savo tuos virpsto, nu, vartus. Dabar patys anglai paėmė ir iškasė tą kiaušinį, žinai, nu, pamatysit, kas ten bus, ar kad ir kas bebūtų, tokios sėkmės Anglijos rinktinė jau daugiau neturės. Įdomu, ką paskirs. Auks dar pusę amžiaus. Jo labai įdomu, kas taps to kitu vairininkų anglų. Reikia būtinai dar pažymėti vat lietuviškai daly, arba šiaip tiesiog Jurijų Paškovskį ir Jurgį Garšvą. Mėgėjų futbolo rungtynėse su Jurium tenka visiems mums susitikti, tai nebesiginčykit niekada, nes nu, žinojom, kad Jurius vairuoja greitosios pagalbos automobilį, bet kad sunkiu momentu paims taip drąsiai ir ten kartu su Jurgiu Garšvu ten išgelbės mėgėjų varžybose 45 plus, man atrodo, buvo tos rungtynės, ar ne, tiesiog sustreikavo, sustojo širdis, infarktas buvo patirtas, jeigu neklistu, bet sostinėje teko greitosios pagalbos automobilio laukti 17 minučių. Tai, oho. Bet gerai, kad buvo šalia profesionalai tokie, vat, sakau, Jurijus ir Jurgis, kurie žinojo, ką daro ir visą tą laiką pasikeisdami gaivino, palaikė pulsą ir dirbtinį kvepavimą darė. Ir tik jų dėka pavyko išgelbėti gyvybę futbolininko. Žinai, kiekvienas iš mūsų galima atsidurti tokioje situacijoje. Mes ten mėgėjai nelabai pasiruošėm ir nelabai atsakingai pasižiūrim į situaciją. Nu, įrodės viso rungtynės lakstai, tai tiesiog. Tai čia šiaip, žinai, apie teisėjus didžiulė pagarba. Gerai arba nieko, jo. Tai čia fantastinis momentas ir tas Kesto Rimkaus straipsnis yra aprašytas 15 minučių, tai paskaitykit visą tą situaciją, kaip ten viskas klostėsi. Jurijus išvilpė kitose rungtynėse tuo metu, bet pradėjo jį šaukti, kad jūra, atbėg, padėk, žodžiu, jis sustabdė tas rungtynes, nubėgo vat, ir padėjo gelbėti gyvybę, tai nes kartu su Jurgiu Garšva tai darė. Tai, sakau, čia didžiulė pagarba. Dar nesutikau, bet kai sutiksim, tai spausim ranką, apsikabinsim, ar ne?
Pavirsime ant pėties. Aik, tu vėl verksi, kad tau ten pražangų neskiria. Ne, ne, su... ir taip toliau čia. Jeigu sutinkia aikštelėje, tai yra teisėjas, su kuriuo nediskutuok. Nieko iš to gero negausi. Tai, tai šiaip turi liniją savo ir, ir viskas visada aišku. Ir dar vieną dalyką su pasižymės. Rosenborgo rungtynės buvo nutrauktos, nukeltos Norvegijos čempionate. Žinot kodėl? Nes sirgaliai neapsikentė VAR. Ir sakė, viskas daugiau pas mus varo nebus ir mėtė įvairius daiktus, vienu metu teniso kamuliukus, po to ten dūminės kažkokius užtaisus ir netgi žuvų, kaip piragus, bet aš ten labiau šarčiau pažiūrės, ten labiau panašu į kotletus žuvų, nu tokie kepsneliai kažkokie primėtė ir per pirmą pusvalandį 4 sykius teko stabdyti dėl to rungtynės ir galiausiai rungtynės buvo nutrauktos, nukeltos ir, o Rosenborgo ultros sako, viskas, kol varas nebus panaikintas pas mus, tol mes taip, kenksim. Nes švedai, pavyzdžiui, tai atsisakė, gal net ir neįsivedė, aš net nežinau, kaip tam pas jos buvo iš tiesų, bet... Atsisakė, man atrodo, buvo balsavimas, klubai nubalsavo ir nusprendė atsisakyti. Anglai irgi šiemet balsavo, bet nusprendė pasilikti. Tai protingai padarė. Kad pasiliko? Tai aišku. Nu, ateisim. Tu mėsi kotletą į aikštę dėl varo? Man netrukdo. Netrukdo? Ne. Tai, žinai, mes kažkas kotletą, tai aš parašysiu sakinį papildomą. Tai man aš pragmatiškai žiūriu, man svarbu yra iš ką rašyti. Žinai. Šiaip iš pozityvių dalykų galima paminėti, kad šiaip Gvido Giniečio ten nieko rimto, man atrodo, yra. O jo, jau mačiau, laksto po treniruotę yra Turino tų Instagramo atrodė ten labai taip nesmagiai tas visas įrašiukų epizodas. Jau lekia, kilnoja kojas Gvidas, tai reikia tikėtis, kad viskas gerai bus. Liuks, ir 14-metis MLS pagerino legendinio Freddy Adu rekordą. Atsimena tokį futbolininką, kuris ten turėjo tapti bet žinau, čia kažkaip, nežinau, nerimtai, man tai iš karto lyga labai nerimtai atrodo, kad tokie dalykai vyksta. 14 metų ir 293 dienų Kavanas Salivenas žengė į aikštę. Šiaip 13 dienų pagerino tą rekordą, tai nu, akivaizdu, kad buvo paskaičiuota, pažiūrėta kokia situacija. Susičiau, atrodo, tas vaikas jau sudarė sutartį. Jo, 5 milijonus jau Manchester City yra sumokėjęs už jį ir nusipirkęs jį. Tai gal savo sičia tą komandą amerikietišką, ne? Ne, ne, jisai žaidžia Philadelphia Union komandai. Tam netgi darinį žaidžia, tai labai keista dėl to, bet jau susietas su susičiu. Nu, liuks, viskas. Turim dar 5 minutę, ar ne? Papasakočiau jum istoriją apie MLS-ą. Galiu? Gerai, gerai, tai varyk. Nu, oro uostas laukia, bet... Žodžiu, tai savaitgalį turėjau 2 sapnus. Pirmą. A, jo, tikrai, sorry, kad privalai papasakai. Jo, turėjau 2 sapnus. Šiaip retai sapnuoju, nu, tiksliau sako, visi sapnuoja, bet neprisimenu taip aš tų sapnų. Bet jau kai pradedu kurį laiką labiau užsimiegot, tada jau prasideda man, kad aš pradedu atsiminti tuos sapnus. Tai žodžiu, iš penktadienio į šeštadienį, jeigu gerai atsimenu, pirmas sapnas, kad esu pakviestas į naujo kremo kūrimą. Nuo saulės kremas. Ir žodžio esmė jo principas yra tas, kad betono dulkės jo yra vienas iš pagrindų. Ir nu, dulkės tiesiog užsitepė ant veido, niekas nesijaučia, kadangi dulkės, bet esmė ta, kad tas betonas nepraleidžia ir čia visiškai apsaugo nuo odos vėžio ir taip toliau nužiauriai geras. Bet esmė ta, kad nu tos betono dulkės. Ir man dabar duota užduotis, aš ten dalyvauju tam kūrybiniam procese, kaip čia viską įvilk, kad tas betono dulkės, nu, sakys betona, nu, bet kuri influencerė betona tepa ant veido. Blogai. Tai mano užduotis, kad aš dabar suku galvą, kaip čia pateikt, kad nu, tas betonas neišeitų į tą pirmą, nes nu, žiauriai geras preparatas, naudingas, aišku, ten į toli nežiūrima, bet nu, nes tyrimai nepadaryti, bet va tam, tai sukau ten galvą, įvairiai dalyvau ten žodžiu, vienam procese, žodžiu, marketingu rimtai užsiemi. Tada kitą naktį, kitą sapną, žinai, miegu ir va, apie MLS tu čia pašnekėjai. Žodžiu, kažką veikiu namie, tvarkausi ir transliacija vyksta fone, nu, kaip dažnai pas mane namuose. Ir, žodžiu, transliuojamos Amerikos, Jungtinių Amerikos valstijų vietinio čempionato rungtynės. Žaidžia Kanzaso komanda ir tenai, žodžiu, komentatorius antras kelnys vyksta ir sudėtis vardina.
Ir žinai, gynybos linija vardina, pasakė vardininkė, gynybos linija vardina ir ketvirtu numeriu sako, Meilutytė. Aš žinai, opa, galvoju, kas čia dabar puolė, žinai, tikrint fleskorą prie kompo greitai pribėgęs, žiūriu akuratorų tą Meilutytę, žinai. O dieve, galvoju, tai čia reikia rašyti staigiai, žinai, kad čia perėjo ir lošia aukščiausiai lygoje, žinai, už Kansaso komandą, jau čia puoliau rašyti ir tada man tokia mintis galvoju, o jetau, tai dabar jinai iš plaukimo čia pereina į futbolą, tai vėl čia su jie reikės kalbėti, interviu daryti, žinom, koks tas jo santykis, o dieve, koks košmaras, tai tu įsivaizduok, ant kiek, nu, sukasi čia. Ta galvelė, tai, nu ir pabudau iš to košmaro ir tai va toks, nu. Bet už Kanzasą galiu tiksliai, nu, taip labai. Komanda netgi. O jau šią naktį jau, žinokit, nieko. O Dorotėja iš auksinių plytų kelio ne į Kanzasą keliavo? Kanzasą, ne? Nu, nežinau, aš tik Dorotėja Viver, žinau, tai. Nu, nesvarbu, bet... Prašėt mūsų rubrikos medinis, jo, bet turėsim... Čia betoninis. Bagdono sapnai. Naujam sezone turėsim rubriką Marius Bagdono sapnai. Betoninis, na ir Marius betoninis. Bet tai va, tai betono... Bet čia, žinokit, galbūt pranašiškas ir gal po 10 metų tepsit visi tą saulės kremą betono dulkių pagrindu. Gerai, viskas uždarom tiek, ar ne? Jo. Tai labai smagu. Lauksim kiekvieną. Tai aš jau šią naktį jau tikėjausi, jau nuėjau miegoti, jau galvoju, gal kokią nors vėl staigmenėlę iškrės man, bet ne, šiandien. Gal per mažai miegojau. Tai kitą savaitę tada įsijunkit ir paklausysit, ką Marius Bagdonas susapnavo. O mes atsisveikinam. Labai tikimės, kad rytis bus, bet klaustukas, ar ne? Nes... Ne, tai panašu, kad tikėtina, kad nebus, labai nes olimpiada prasideda. Taip, bet va dar kitą savaitę jau mes, man atrodo, rytį jau kaip nors įterpsim radę grafiką jo. Nu, čia negali žinot, galbūt stebuklas nukris. Gal sapnas koks nors susipildys ir kitą savaitę pamatysim rytį, bet šiaip tai planuojam, man atrodo, dabar truputėlį vėlesnį epizodą trečiadienį kitą savaitę, nes bus jau taip. Bet kai prasidės sezonas, tada jau stengsimės būti reguliarus ir rytis mums taip yra pažadėjęs, kad sezono metu jau bus tvirtas. Europinių kovų bus daugiau. Gerai, viskas. Iki, bėgam. Iki. Hammerite Ultima. Hammerite.lt. Battery Juiced. Sultingas energijos užtaisas. Battery. Reach for more. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.